Nu, brač, labas vakaras visiems, sveiki atvykę į šiandieno streamą, tikiuosi viskas pasijungia, viskas veikia. Žodžiu, vakar, kol nebuvo streamo, bandžiau aš abiškai pasitvarkyti visus reikaliukus tiek su streaminimu, tiek su kompu. Šiandien įsijungiu kompą, užlūžo, užstrigo, neveikia, tai va taip va, vyksta visi reikalai, tikiuosi viskas girdisi, viskas matosi. Bandysim šiandieną vėlgi, pažaisim Resident Evil 4, apie porą valandėlių, šiandien yra trečiadienis, savaitės vidurys. Viskas, šią savaitę baigiau dirbti iš ofiso, dabar 2 dienas dirbsiu iš namų, tai galėsiu per kokią pietų pertrauką pasidaryti kokius nors geresnius reikaliukus, tai pavyzdžiui pasidaryti kokį nors thumbnailą God of War'ui, galėsim rytoj galbūt jį pabandyti, arba GTA 5, kaip ir planavom. Tai vat. Taip pat. Gali būt, kad rytoj bus streamai šiek tiek anksčiau, nes kai dirbu iš namų, nereikia važiuoti namo, nereikia jokiuose kamščiuose stovėti ir panašiai, tai vat galbūt rytoj ir viskas mums bus fainiau ir įdomiau ir geriau. O šiandien, kaip minėjau, žaidžiame Resident Evil 4, 2 valandėlės streamo iki 9, kaip ir visuomet, ir manau laikas yra pasisveikinti su tais ištikimaisiais, kurie yra atvykę jau nuo pat pradžios, tai sveikas Deku, sveikas Lasbai, labas Fafli ir YouTube ir Twitch'e, labas Bebrai, labas Pauliuška, mačiau Pauliuška rašė apie šitą tinklapį. Tai šiaip tinklapis tikrai labai atrodo gerai, man tik aišku nepatinka tas, kad Herkus Gaming, nu bet čia jau turbūt nieko kito nepadarysi, nes, nu, lemba, Herkus, tai kaip tinklapis čia irgi nelabai išeina, bet, o, matau iš karto ir įsikėlė ir transliacijos nuoroda čia, labai kietai, bet kas yra didžiausias šūdas, kad Discordo botas vapšiai nepranešė nieko, kad streaminu, tai reikia, kad kažkas praneštų, Pauliuška, man atrodo, tu gali, ne, everyone taginti Discordą, gal galėtum pataginti ir pasakyti, kad streamas vyksta, nes botas vapšiai nieko nepranešė, nesuprantu, kodėl jisai taip lūšta. Bet Pauliuška klausia, ar galim vadinti šią svetainę oficialią, nu, aš nežinau, ar aš ją galiu vadinti oficialią, nes tai nėra svetainė, kurią aš sukūriau. Bet jeigu tu nori, tu gali, nes mes ją tikrai galime naudoti, jį atrodo tikrai žiauriai kietai, žiauriai geras darbas, maladėts, atrodo patraukliai, viskas yra normaliai, viskas yra kurrūta. Aišku, aš nežinau, kiek mes ją naudosim, tai man va čia yra tas gaila, aš nežinau, kiek tu už domeną moki, bet, nu, turėti svetainę, jeigu jinai labai brangi, kurios beveik nežinau, ar kas naudos, tai nežinau, ar labai apsimoka. Tai va, bet šiaip tikrai labai atrodo kietai. Labas, Rojau, dobri večer, kada Sons of the Forest, negaliu bebrai tau atsakyti, tikiuosi, kad labai greitai, bet dar vis netestavau toliau ten su šitų naujų kompų. Sveikas, Oxalaitai, sveikas, Jokūbai, sveikas, Ažolai, senai lankėjaisi, nu vat smagu, kad užsukai dabar. Ką tik baigėsi koncertas Oxalaitai, Oxalaitai, kokiam koncerte tu čia buvai? Ir dar 8 iš lietuvių gavau, super, šaunuolis Rojau, labai gerai, 8 iš lietuvių yra maladioč, sveikas pupuliukai jaugė, malonu, kad užsukai. Labas luk ir tau, penktadienį gal tada gata, jau nusipirkau gata 4 per eneba. Penktadienį sakai gata, nu manau galim galimai penktadienį daryt, galbūt tada rytoj pabandysim God of War'ą sumest. Ir tada... Manau, penktadienį bus galima gata. Tai va. O dabar biški pašnekam. Sveikas, Pepego, nieko baisau, žiūrėjau, dar tik minutėlę pavėlavai. Parentinam. Vakar vėl prisėdau, grįžau prie kompo tvarkymo. Ir mane žiauri užnisa, kai ant kompo yra slaptažodis. Nu, slaptažodis yra gerai, kai tu gyveni ten kokiam viešam name, nu, ne tai, kad viešam name, bet, nu, kur tavo kompo gali kažkas pasimti ir nebent tu ten slepi kokius porno video kažkur ir nenori, kad tavo tėvai pamatytų kažką. Tai tu tada gali užsidėti slaptažodį. Ble, kaip aš nekenčiu slaptažodžių? Visų pirma dėl to, nes tu įjungi kompą ir jisai neusilaudina iki galo, jisai tau tik tais palaudina ten tą start screeną, ar kaip jį čia pavadinti, login screeną, ir viskas, ir tada tu turi įvest slaptažodį, ir tik tada, ką jau Herkau slėpi, tai aš nieko neslėpiu, dėl to aš ir nenoriu su šiktu slaptažodžiu. Ir žodžiu, ir anksčiau būdavo įmanoma nusimt, tu galėdavai kada nori nusimt, kada nori užsidėti ir panašiai, tada atsirado su šikti Windows 10, kurie pradėjo tipo naudoti jau Microsoft'o ten visokius akauntus ir panašiai, kas man buvo žiauriai šūdas, nes prie ko čia dabar aš turiu linkinti savo akauntus, kad prisijungti prie kompo. Nu galvoju, okei, pizdu, bet jau jie nebeleido nusimnėti slaptažodžių,
Tik tais tu galėjai ten per įvairiausias komandas visokias nueiti, suvesti ten kažkur per aplinkkelius visokius galėdavai išsijungti, dar šiaip ne taip galėdavai. Vakar, nafik, nežinau, valandą kokią bandžiau ant 11 Windows išjungti slaptažodį, nebeįmanoma. Neleidžia nieko, negali niekaip slaptažodį atjungti. Aš negaliu patikėti, žinokit. Nu kame aš, kodėl taip apsunkina viską, kodėl neleidžia tiesiog paimti, vat nori pasikeiti slaptažodį, nu ne tai kad pasikeiti tu gali, bet negali išjungti jo. Dabar kiekvieną kartą, kai aš norėsiu įsijungti kompą, aš turėsiu blemą vestą slaptažodį kiekvieną kartą, tada dar man papildomai loadins. Aišku, gerai, aš turiu ten SSD, tai man ne taip ilgai loadina, bet nu šiaip bullshitas kažkoks. Tai nekenčiu. Nekenčiu Windows 11. Šiaip dafiga bugų man yra su tais Windows 11. Reikia gal ir vertinti dešimtus. Bet šiaip OG Windows yra septinti. Sakykit, ką norit, bet niekada nemanau, kad bus kažkokia geresnė Windows už septintus. Va tada tai būdavo ramybė, va tada tai būdavo normaliai viskas. Sveikas, Auri. Tai va, bet sakau, nepatinka man visiškai 11 Windowsai ir aš nebenoriu su jais nieko bendrauti. Ir jeigu kažkas žino, kaip nusimti slaptažodį per Windowsus, tai prašau, pasakykit man, nes tas pats buvo šūdas, filmavau video ir anksčiau, kaip buvo galima apeiti visus šitus Microsoft akauntus, tai tiesiog neįdedi interneto kabelio į kompą, kai instaliuoji Windowsus. Dabar net to nebegali padaryti. Visiškai negali to padaryti. Aš instaliavau Windowsus ir aš per video sakau, nu va chebra, jeigu jūs norite išvengti jungti Microsoft akauntą su savo kompu, tai tipo neįjunkit interneto kabelio. Ir aš neįjungiau ir aš filmuoju ir pys, tipo man rašo, if you have no internet, you cannot proceed on. Ir nieko negali, nei skipint nieko, tai jeigu tu žmogus be interneto, viskas, ta prasme tu net kompo negalėsi įsirašyti, nes nebeleidžia. Komandą reikia įvesti. Jo, Vafli, tai aš apie šitą komandą ir kalbėjau, aš ją anksčiau ir naudodavau, dabar net ta komanda nebeveikia. Ta prasme, ten kažkaip tu gali įvesti Netflix kažkoks, ne Netflix, bet NetFLVZ kažkoks ten ir tada gali unčeką daryti, dabar net to čeko nebėra, ta prasme viskas. Nu, nežinau, gal yra kažkoks command line, su kuriuo tu gali, bet, nu, blema. Nusimti jau nebegali, nu va, sako Pauliuška. Ir sveikas Jonsiu, Windows 11 ir performance gadina, kiek žiūrėjau. Tai va, aš ir galvoju, nes aš dabar skaičiau, kodėl man OBS-ai, pavyzdžiui, stringa, tai daugeliui žmonių irgi yra šita problema ir nieks nesupranta, kodėl. Ir dažniausiai, kai pastrimina maždaug apie 2 valandas. Tai va, man praeitą streamą tas pats buvo. Aš pastryminau 2 valandas ir pys man vėl užstrigo OBS-ai. Ir aš tada nuėjau pasiskaityti, nieks nežino, kaip išspręst, bet dauguma žmonių sako, kad šitas atsitinka ant Windows 11. Tai tiesiog gali būt, kad man čia visas šitas šūdas striginėjo ne dėl to, kad aš ant Streamlabs buvau, ar kompas jau mano ten senesnis buvo ir panašiai. Kęstutis Jetulis, sveikas, naujoji kanalo pažiba ir aš dabar matau, kad yra fucking du alertboxai. Okei, okay. Never mind. Turėtų būti ir Twitch'o dar vienas. Tuoj palaukit, reikia pažiūrėti Streamlabs alertbox. Tai ačiū Kęstuti, jau 5 mėnesius Kęstutis yra medkirtys. Bučinukas tau, ačiū Kęstuti ir sveikas atvykęs, labai malonu, kad atvykai, tuo aš nueinu pažiūrėsiu į Streamlabsus, ar čia yra ir Twitch'o, ir YouTube'o alertai, ar tik dabar abudu jie yra YouTube'o. Turėtų jie teoriškai skirtis. Tai va, žodžiu, nežinau, gali būt, kad reikia tiesiog nafik tuos 11 Windows užtrint ir šutint atgal į dešimtus, o geriausia tai vapšie į septintus. Viskas kaip pele. Nu gerai, reikės Vafli pasižiūrėti į command line, nes aš command line tai vat nežiūrėjau, aš žiūrėjau tik tuos būdus, kuriuos aš žinau, kad jie veikia. Nes jau sakau, anksčiau tu nelabai galėjai lengvai ten apeit visai reikėdavo, o dabar tai net ir tais būdais nebegaliu. Taip, Twitch. Pasižiūrim. Show. Nu, teoriškai turėtų veikti ir Twitch'o, ir test follow. Herkus prisijungė prie Malkų. Test subscription. Herkus įsigijo prenumeratą. Test donation. Nežinau, gal ir veiks, gal neveiks, matysim. Kaip gali išvengti? Čia viršuje parašiau, kaip gali išvengti. Ką gali išvengti? Kur ką gali išvengti? Taip, tie Windows 11 cool atrodo, bet daug bugų su jais, kai jie atsisiųs negali, nes nesuportina kažkas. Jo, bugų tai labai daug. Man ypač, nu, ta prasme, UI visokių šūdų, kur tave apsunkina visiškai tavo visą procesą. Anksčiau viskas tai būdavo paprasta, dabar tiesiog per daug sudėtinga. Atrodo, išgražino tą UI,
Bet nafik. Nu, žiauriai apsunkina. Garso tik nėra, nežinau ar nori. Aš aišku, kad noriu. Nežinau, kodėl nėra to garso. O, dabar atsirado, ne? Jo, dabar turėjo atsirasti, jo, nebuvau. Nu, žodžiu, čia reikia daug. Tai va, kalbant dar apie setupinamasi visą, tai žodžiu, Windows yra didžiausias šūdas, nepapatinga. Į dešimtus nebent reiktų grįžti. Nes, nu, blema, šudukas. Ai, va, atsiuntė Paulius į Discordą. Labas vakaras, Aivarai, sveikas. Dėl Foresto nežinau, man showing up thumbs up. Sakiau, reikia pagalvoti, kada čia padaryti. Windows update'as. Nu, vat reikia. Ne, karo, čia nežinau, nebešneku apie Windows'us. Taip, dabar ką pasidariau. Ką aš pasidariau, aš jums tuoj parodysiu, ką aš jums pasidariau. Reikia Twitch'ą įsijungti. Pasisetupinau šiek tiek Twitch'ą. Jesus. Pasidariau panelius ten tuos, tipo, kur gali paspausti ant jų ir tipo rašo ir dar biškį informacijos. Prirašiau ir YouTube'į atnaujinau šiek tiek info. Nedaug, bet daugiausiai susijęs su kompais ir su dažniausiai užduodamais klausimais. Aš ten labai daug nekeičiau, bet bet supratote esmę. Taip, monitorius. Va, pridėjau. YouTube'as, trofėjai, parama, Discord'as, setup'as ir dažniausiai užduodami klausimai. Tai čia, kas žiūri iš Twitch'o, gali paspausti čia ir jūs visur numes ten, kur jūs norit nukeliauti. Tada, kitas dalykas. Pridėjau dvi botų komandas. Pabandykit kažkas į chatą parašyti šauktukas DC. Tai turėtų atsiųsti Discord'o linką. Bet yra timeoutas minutės. Tai, nu, kas pirmas parašys, tas ir turėtų iškviesti botą. Bet daugiau kas ten parašys, tai jo daugiau neiškviesit po minutės. Tada į turėtų būti. Matau, Twitch'e suveikia, o YouTube'e nifiga. O, suveikia. Ir nifiga timeouto nėra. Jop, vajurogės. Gerai, gerai. Nėra timeoutų. Galbūt žmogui timeoutas yra, bet ne visam čatui. Nu, pofik. Comments, pasižiūrim. GCD. Ajo, global countdown is zero. User count. Mhm, viskas aišku. Okay, tai tada mes padarom cooldowną globalų, o ne user. Kad nemėtytų. Jo, jo, timeoutas žmogui gerai, Jonsiu sako, tai va dabar išsiaiškinau. Padarom global countdowną. Šiam sekundžiu, aš manau, užtektinai, nu, nereikia, kad ten iš vienas botas spamintų. Tai va, yra šauktukas DC, kas ten klausinės ir panašiai, tai va, modai arba šiaip žmonės, kurie žino šitą komandą, tai galite parašyti ją į chatą, arba aš pasakysiu per streamą tiesiog, kad parašytų žmogus šauktukas DC, žymiai bus lengviau negu eiti į Discordą ir ieškoti ten visokiausių šūdų. Tada taip, dar yra kita komanda. Yra komanda šauktukas PSN, PCN, tai jinai turėtų atidaryti trofėjų šitą puslapį mano. Pabandykit, pažiūrėkit, ar jinai veikia. Tai ir Twitch'o pridėkit, šauktukas Twitch. Matau, PCN'as veikia, gerai. Šauktukas Twitch nėra dar šito, tai aš manau galima pridėti, jo. At command, labai gerai. Tai vat galit siūlyti įvairiausių komandų, kokias galima pridėti. Aš galvau, tipo, šauktukas ten setup ir panašiai, bet, nu, visa tai yra tiesiog aprašyme, tai nežinau, ar verta daryti komandas dėl to. Šauktukas Twitch ir man tada reikia linko. Herkus nude. Oi, gausi per snukį. Oi, gausi per snukį, aš tau sakau. Taip. Twitch. Advanced Global Cooldown 60. Pabandykit. Šauktukas Twitch. Only fans. Šauktukas viskas aprašyme. Jo, tvai rogas. Herkus feet, Herkus pics. Nu, nafi. Nu, tai va, daugiau nebeprašysiu aš pasiūlymų. Jau supratau, kas jūs per kadrai visi. Šauktukas Twitch. Twitch'e veikia. Aišku, Twitch'e čia nelabai gal jisai naudingas. Location. Blet. Aina, na, kaip baisu. YouTube'ai neveikia šitas, ne? Kol kas neatsiuntė nei vienam dar šauktukas Twitch. Nebent ne taip aš parašiau komandą. Twitch. Taip parašiau Twitch? Jo, taip parašiau. Skip the toilet. O, Jėzus.
Oi, dabar mano kojų pirštų tikrai niekas nenorėtų pamatyti, buvo labai senai kirpau nagus. Šauktukas Ashley, čia tai variantas, variantas tokiu tikrai. Žodžiu, tai va yra komandos, nežinau kodėl šauktukas Twitch neteina, ar atėjo gal kažkam. Tai mautas gal. No idea. No idea, tikrai no idea. Gerai, kitas dalykas. Atomic Bomb Start. Jesus. Labas, Jolantėlė. Kęstutis. Kęstutis. Matau, Kęstutį. Jau matau, iš karto man atnaujina dabar. Kęstutis, 10 euriukų. Nu, dėkui. Dėkui, Kęstutį. Nu, bet. Bučinėlis tau skrenda. Maladės esi. Maladės. Ačiū tau labai. Ačiū už 10 euriukų. Matau 20 atsispausdinimų. Atsiprašau. Nenorėjau nusikeikti, bet Jėtulė, ačiū tau. Ačiū tau labai iš 10 euriukų. Šauktukas Aldona. Blemba, šauktukas 20 atsispaudimų yra geras dalykas, nes aš pagalvojau, 20 atsispaudimų galima dėti kažkokius ten tuos prizus, kur galima Twitch'e pirkti ir panašiai. Bet, palaukit, yra dar vienas dalykas, kurį pridėjau, tai yra loyalty programa. Ir aš matau, kad pirmauja Pauliuška ir stream botas. Tiesiog Rojus, Pepega, Jonsius, Džiugas ir viskas. Čia yra tipo loyalty programa, tai kad tipo kas 5 minutes, man atrodo, jo, kas 5 minutes, jeigu žiūri 5 minutes gyvai mano transliaciją, gauni vieną tašką. Jeigu rašai, gauni ten irgi vieną tašką lygtais. Lema, dabar visi pradėšia spaminti. Bet man atrodo, yra spam preventionas. Jeigu jūs ten pradėsit iš vieno spaminti, tai man atrodo, netgi minusuosim ten taškus. Kažkokie yra tokie dalykai. Donationai. Irgi. Ten už 1 eurą 10 taškų gauni. Tada subscriptionai visokie. Follow. Kaip veikia, palaukit. Intervals. Payout su live viewers pays to active. Va. A viewer will earn on top of the live amount when they talk in your chat. Tai, tipo, kuo daugiau kalbėsit, tuo daugiau turėtumėt gauti šitų taškų. Tai čia tik YouTube'as, tai ir Twitch'e pridėk. Ne, ne, yra, turėtų būti ir Twitch'as, yra ir Twitch'as, žinok. Bet nežinau, kodėl Waflis. Waflis turi 2 taškus dabar. Nes tik 10 minučių stream. Nu gerai, dabar turėtų šiaip atsinaujinti tie taškai. Mažiausiai Lukis Šatris turi. Ai, nu teoriškai ne mažiausiai, nes dabar čia nepasiskirsia tie taškai normaliai, nes dabar visi po 1 turi, po 2 arba po 3. Tai... $2.5k, iš kur jūs turi tiek taškų? Man tai rodo, kad daugiausiai tik Pauliuška dabar turi 3 taškus. Bet aš nežinau, ar čia šita sistema veikia ar neveikia normaliai. Ir vėl jisai pradeda. Kestutė, kestutėlį, mano mažulėlį. Dėkui tau už 20, 30 eurų. Tiesiog, va tai va. Nu, Kestutė, nu dėkingas. Jau galima, tada man jau ir viskas jau šiandien jau. Nežinau, važiuosim kokį McDonald. Ačiū, Kestutė. Ačiū, Kestutė, tau labai bučinu. Dėkingas. Ir labai smagu, kad užsukai. Nes dažniausiai į vakarą užsunki, kai jau užsunki. Užsukė, kai jau baiginėjasi, bet dabar jau nuo pat pradžių. Dėkui, dėkui, Kestutė, labai malonu, sveikas, Fleis. Čia per Twitch'ą, ne, čia turėtų visur veikti. Čia man rodo, va, ir YouTube'o, ir... Nu, blėt, aš parodysiu. Aš nežinau, žinokit, aš tiesiog pabandžiau įjungti. Aš nežinau, ką čia daro. Nu va, aš matau, Pauliuška yra su 3 taškais. Žiūri jau, va, 0.25 streamo. Streamlabs'ų botas. Tiesiog Rojus, Pepe, Gajonsius, čia jie pirmautojai. Nu, bet čia va, šitie yra tiesiog, va, nu, visi po 2 taškus, tai čia nepasiskirsti, bet aš nesuprantu, kodėl neatsirefreshina niekas, nes jau praėjo daugiau laiko. Turėtume dar, o, jau po 4 taškus kai kas turi. Jau ir va, Waflis iššoko į priekį. Nu, čia išsiskirstis, bet dabar aš tik nesuprantu, žinot ko? O, palaukit, channel points. Ai, jeigu čia šitie channel points, ne, tai channel points, man atrodo, yra iš Twitch specific, o čia yra tiesiog mūsų visų specific, tipo, kiek jūs bendraujat ir kiek jūs žiūrit. Twitch'e ten yra atskira sistema, ten reiktų padaryti, nes aš ten nieko nepridėjau. Tai va, bet tas yra, kad add points to all viewers, ne, nereikia, nereikia. Reikia tiesiog
Ką aš neku, apie atsispaudimus norėjau pasakyti, kad vat už tuos taškus tada būtų galima, žinai, atsispaudimų kokių nupirkti ar ten, nežinau, išgąsdinti su alertu kokiu nors. Tai vat tokių dalykų galima prigalvoti, bet čia reikia normaliai atsisėsti ir padaryti. Kad čia tas vaflis, ištrinsime jam taškus. 10 minučių jau žiūri jisai, ot. Bet vat nesuprantu, kodėl payout to active users. Currency that a viewer will earn on top of live amount when they talk in your chat. Bet tai jūs kalbat ir kodėl jūs negaunat tų taškų? Už tuos kalbėjimus turėtumėt gauti po vieną tašką. O kokį padarom vardą? Nes points biški banalu, reikia kokį įdomesnį. Ir šiaip Kęstutis turėjo gauti va už super čatą. Jisai turėjo 100 taškų gaut dabar. Daugiau. Jisai 30 eurų, tai 300 taškų turėjo gauti. Kodėl jisai negavo? Kur Kęstutis iš vis yra? Kęstučio net nėra. Kas čia per šūdas? Ar aš nematau jo? Ne, jo tikrai nėra čia. Oi ble. Oi ble. Pakeičiam į YouTube'ą. Už follow 10. Jis. Yes. Man atrodo, už follow ir yra 10, ar ne? Nu, tai čia dabar YouTube'as. Ai, žodžiu, paliekam. Karo. Reikia man įsiaiškinti čia normaliai kokį tutorialą pasižiūrėti. Sausainiukai. Turi kažkas 3000 sausainiukų, įsivaizduokit po kažkiek laiko jau. Pauliuška prisijungė prie... Pauliuška tik dabar pasubscribino? Atgaidys, atgaidys. O atgausi, gausi per kepalą. Taip. Jaučiu palikinį gmailą savo... Nieko aš ten nepalikinu. Ten apskritai jis net nesu YouTube'u sulinkintas ten tai. Kirviai ar šakos? Lemba. Gal šakos, jo. Eglišakis. Trofėjai. Na, aš galvojau apie trofėjus, bet nublemba. Mūsų bendruomenė yra susiję su malkinė šiaip labiausiai. Tai vat būtų... Aš galvojau malkos, bet nu jūs esat malkos, tai... Hello, Igneli. Patinka man eglišakiai, kirviai, šakos. Skibidi toletai. Ne, aš juokauju, Pauliuška, aš juokauju. Aš supratau, kad tu... papildomai padarei čia. Ar kaus kojų pirštų nagai. 2 milijonus malkų turėtum, nu jo, Ferrari turėtum, tikrai manau. Gerai, viskas jungia, manau. Ai, ne, palaukit, 24 minutės šneku. Žinot, ką aš dar jums pasakysiu? Aš nežinau, gali būti, kad čia žmonės įsižeis kai kurie. Bet, nu, nepergyvenkit. Čia yra visiškas sarkazmas, bet... Valgau pietus šiandien. Ir... Žinot, kai valgot skystą... Ne, nu tai palauksim. Ne, nu tai palauksim. Kęstutis dar 20 eurų įmetė. Ne, nu Kęstutis, nu kas, viskas, jis man realiai visą mėnesio YouTube'o šitą jau pasiekė. Riba. Dėkojam. Tiesiog rojus, blėt. Jūs negausit taškų, aš jums minusuosiu visus dabar. Kęstuti, ačiū tau labai, tu esi nerealus bučinukas. Reiktų šiaip pažiūrėti, kiek Kęstutis apskritai yra pridoneitinęs. Bus kokie 4000 eurų. Kaip nieko. Nenormalu. Kęstučiai kurenci, mat irgi galima padaryti. Donation. Super chat revenue. 100 eurų jau šiandien. Kęstutis Jatulis. Kaip man dabar pažiūrėti? Dešimt. Šiaip nežinau, kaip reiktų pasižiūrėti. Tip history. Top tippers. Super chats. Monthly tippers, tips. Jep, tvoj rogas neparodys. Kęstutis. Ne, man kažkaip galima, žinot kaip. Add. Recent events. Nežinau, bet Kęstutis milijardų ten turės būt pridoneiti, nes jau jis nenormalus. Šiuo tiek prikapojo. Baisiai daug.
Nu kažkaip tai galima pažiūrėti, bet aš dabar nepasakysiu, kitą kartą gal. Tip history. Nes nu neleidžia pasižiūrėti. Nu žodžiu. Gerai. Va, tęsiam pokalbį. Ačiū, Kęstuti, dar kartą. Valgot kokią nors sriubą ir yra bliūdelis. Nu, nebūtinai sriubą, bet kokį skystą patiekalą valgote, ne? Ir kai jo lieka labai nedaug, nu, pavyzdžiui, aš, tai pasiemu bliūdelį, pasiverčiu į save ir tada bandau nukabinti likusį skystimą. Nu, ir mano tai yra viso gyvenimo praktika, kad aš paimu bliūdelį ir pasiverčiu į save. Šiandien ką pamačiau, aš esu matęs, man atrodo, ne vieną kartą, bet man šiandien aš kažkaip atkreipiau labai dėmesį. Aš tiesiog pamačiau, kaip žmogus valgo sriubą ir tada paima ir bliūdelį nuo savęs va taip va paverčia ir tada semia. Aš tu nafi galvoj, nu čia tai buvo visiškai, aš buvau visiškai šokiruotas. Čia nėra labai nu, kažkoks svarbus dalykas, dėl kurio reikia čia labai pergyventi ir panašiai, bet aš tiesiog nesupratau. Aš tiesiog negalėjau patikėti. Tiesiog, tu valgai sriubą ir ne tai, kad į save, bet nuo savęs bliūdelį. Nu dabar sunku parodyti, blemba, neturiu jokio... Neturiu bliūdelio čia, bet man buvo labai keista. Aš nežinau, ar yra kažkas iš jūsų, kas taip daro, bet man tai čia yra... Man yra nesąmonė. Man tai yra nesąmonė. Sako žmogus, kad neapsilietų, bet tai tu į save, tai irgi verti, tai... bet taigi neapsiliesi pats irgi. Nu, teoriškai gal, jeigu tu nemoki. Aš tai visą bliūdą užsiverčiu, nu va, arba visą bliūdą užsiverti, arba į save pasiverti ir tada, nu jau ten srebai. O čia dabar nafik į kitą pusę ir tada, aš galvoju, kaip tau rankos išsiverčia taip. Tai žodžiu, čia aš realiai priskirčiau tokius žmonės, priskirčiau tokius žmonės prie tokių, kur pieną pirmą pila ir tik tada dribsnius. Tai čia vat toks pats lygis žmonių man. Arba tie, kur vanduo sako vandens. Vis, čia yra tas pats lygis man. Neįsižeiskit, bet, nu, žinokit, nu, tokių to žmonių aš netoleruoju. Man tai yra absurdas. Tai va, viskas, jungiam. Užplatinum trofys po kokius 15 taškų. Tai aš reiškia, svapšie daunas. Viskas, vaflį gali išeit, nes, ta prasme, jau tau ir modai bus nuimti visi, viskas. Nebešnekėsim, nebebendrausim. Klasiokas valgė balandėlių su grietinė. Neturiu net ką tau ir pasakyti, žinok. Nors šiaip nežinau, aš ten balandėlių nėra, kad labai daug valgęs, tai gal čia yra normalu valgyti balandėlių su grietine, bet neskamba labai gerai. Kas čia vėl buvo? Rojau, what the fuck? Ką tu, Rojau, padarei, kad tu iš tokį alertą iškvietei čia baisu? Ne, tai kad tu vaflį geri pieną, tai nieko blogo. Pienas yra, va, aš irgi pieną galėčiau gerti ir kartais geriu. Labai retai, bet kartais išgeriu. Bet tie, kur pieną įpila ir tik tada dripsnius, oh my goodness. Nu čia yra, va, kaip sako Magnus 300%. Čia yra sik, sik, sik. Laižiai, laižiai, prisilaižiai. Kažkada atsimenu supausę ant kėdės ir šaltekai visi ant galvos. Eik tu našik. Ne, pienas yra gerai, aš apie pieną nieko nesakau, aš tiesiog sakau, kad nu, negalima pirmą pieną ir tada dripsnių ant viršaus. Labas, Prime. Pagal nuotaiką? Ai, ne. Kažkada pabandžiau, iš įdomumo pabandžiau užsipilti pieną ir tada dripsnių, nu nesa, kaip tu gali? Taigi tu neapsiskaičiuosi, tu net nematai, kaip, taigi tau... Ne, nafig, net nekalbam, nes aš viskas, man kyla nervai. Siuntu aš iš karto. Taip, viskas, tęsim šitą žaidimuką. Vėl čia mūsų Alberto Kalbertro. Mums ką reikės padaryti dabar, tai nueiti pas mūsų merchantą. Ir nusipirkti mapą, o čia mūsų gražioji ledi vaikšta už mūsų, kaip faina, kaip gražu. Pienas skanesnis už dripsnius, tai todėl. Bet tai koks skirtumas, tai tu pieno tai daugiau gali įsipilt, nieks nedraudžia. Bet kodėl tu sumastai pirmą įsipilti pieną ir tik tada dripsnius, aš va šito nesuvokiu dalyko. Taigi tu nematysi, kiek to pieno yra tada. Ir dripsniai užpuls tą pieną visą. Treasure mapą reikia nusipirkti, va. Jo? Jo, man atrodo šito nusipirkau, ko reikėjo. Tai, man baisu.
Čia jūs patys galite pažiūrėti savo pointus, yra net ir taip. Geras, nežinau, kad toks dalykas egzistuoja. Palaukit. Ai jo, yra. Džiugas pirmauja su vafliu. Wow, nerealu. Tikrai nerealu. Tik nesuprantu, kodėl jūs už čatą negaunate. Galbūt streamo pabaigoj apskaičiuos kažką kažkur kažkaip. Neįsivaizduoju, žinokit, tikrai neišneša man galva šitų dalykų. Manęs galite neklausti, nes aš tiesiog random pabandžiau, pamačiau, kad kažkoks dalykas yra. Ir padariau. Čia reiktų pasižiūrėti kokių tutorialų, šiaip reiktų daug dalykų čia pridėti, būtų, manau, žymiai fainiau ir įdomiau. Galėtumėt daug ką veikti čia. Viskas varom su savo ešlyte pupyte. Tai dabar prasideda, žmonės sakė, kažkokie chapteriai susijusi su lokacija, kur yra pilis, castle. Tai vat įdomu, kas čia bus, nes dabar visą laiką buvom kažkokiam kaimely. Labai buvo panašu į Resident Evil 8 kaimely. O dabar panašu, kad į Demetriskų Castle eisim. Gal čia ir yra, gal pamatysim savo didžiąją motušę, didžią papę. Ne visai, čia tai kažkokia tais išgamos pas mus. Nieko gero. Nes jeigu per daug dribsnių, tada turėsi persivalgyti dribsnių. O jei pieną, tai kaip šventą vandenį išgersi. Aš visiškai nesutinku su tavim. Absoliučiai nulis sutikimo. Tai nesipiltų dribsnių tada tiek daug. Ne. Jūs nei vienas, net ir jeigu pasakytis geriausią dalyką, dėl kurio reikia pirmą pilti pieną, aš vis tiek nesutiksiu su jumis turbūt. There is no contest running. O kokį aš galiu kontestą paleisti? Ką tu čia vlema vėl švepluoja jinai? Kaip jinai mane bėsina, aš negaliu. Taip, laukiu, kai su ja susitiksim, bet dabar zyzia iš kiekvieno kampo. Story time. Šiandien varim pasitikrinti dėl sveikatos, kad galėčiau treniruotis lankyti. Ir man turėjo tikrinti širdį ir man sakė nusirengti. Ir ta seselė kaip viso pusę butelio ant manęs dezinfekcinio skysčio. Ir ten buvo labai šal. O kam tavo ant krūtinės dezinfekcinis skrys? Ai, tipo, tą kardiogramą galbūt darė, ne? Ir dėl to. Nu jo. Įdomiai. Gerai, čia kažkur turėtų būti ginklas. O, banasi bėga. Tu nu. O, kurmi! O, kurmi! Tai palaukit, palaukit, kas vyksta? Ar jūs matot? Bliot. Eik tu nafik. Opa, ant lubų jau vaikšto, va tai va. Važiuojam. Tai gerai. Gerai. Ne, tai tvarkoj. Viskas normaliai. Bet kuo toliau, tuo blogiau. Boot knife'as, va gerai, čia mūsų yra vienas iš collectible. Pasiėmėm. Nesipjauk pieno per daug. Ne. Nesutiksiu vaflį su tavim niekada. Mes galim diskutuoti tik vieną streamą, bet žinok, nu kelio atgal tau nėra, tau pareina banas. Aurimai, aš galvojau nusipirkti, bet tada pasižiūrėjau trophy gaidą, kad man ten reikės baisiai daug pinigų vėliau gale ir reikės pagal tai nuspręsti, ar man reikės žaisti papildomą playthrough, ar nereikės. Tai aš galvoju, dabar neleisiu pinigų, nes man reikės turėti žaidimo pabaigoje milijoną gal coinsų, o aš ir taip jau, man atrodo, išleidau daug, kur nereikėjo man jų leisti. Aš kadangi žaidžiu ant casual, tai neturėtų būti labai sudėtinga čia ir su šitais ginklais viską pabaigti, tai aš manau, kad aš nieko nebepasipirksiu. Ir bandysim kuo daugiau pinigų sutaupyti. Tai man reikės apie milijoną kažkiek turėti. Ir tada yra dar vienas trofėjus, kad reikės už 100 000 parduoti. Kur čia buvo? Už 100 000 parduoti vieną treasure. Oho, Mordanas. Ką čia reiškia? Ką čia mums dabar darys jam? Bandys mus užmušti? Aš jiems tai parodysiu. Ką reiškia muštis? Mums reikia pasinaudoti vaistukais, nes nelabai turim gyvybėlių. Ir taip pat gal galim kažką susikonstruoti įdomaus. Lema, visus tokius tokį rifle, lema, bet aš neturiu net tokio ginklo. Davai, shotgun pasidarom. O ką su tais kiaušais? Ką man su tais kiaušais daryti? Equip as main weapon. Galiu aš mesti į galvą kažkam? O, sudaužiau kiaušinį veltui dabar, nu. LTU Republikas mane palaiko.
Ar tikrai? Tipo, Karolis irgi pila pirmą pieną ir tik tada dribsnius? Ne, kažkaip abejoju. Kažkaip abejoju. Aš manau, kad tu čia tik toks vat vaflė esi vienintelis Lietuvoje. Imbecilas. Ne, jokau. Eik, tu rimtai? Nu, geras. Nu, ne viskas yra. Ir Karoliui banas pareis. Suomijoje ten prie kiekvieno patiekalo pieną geria. Bet kas ten per imbecilai? Ne, šiaip aš ne. Dėl pieno tai aš nieko nesakau. Pienas yra maladėts. Aš irgi dažnai geriu pieną. Nu, bet ne prie įvairių patiekalų. Realiai geriu pieną tik tais prie kokio kugelio ir prie kokių cepelinų. O apar daugiau tai niekur aš jo negeriu. Nu, nebent kartais būna užsimanai, vat nueini į šaldytuvą ir žiūri, opa, lemba skaniai tas pienas atrodo. Ir tada įsipili kokią stiklinę, nu, arba iš pačio butelio jau ten užsiverti, pageri kelis gurkšnius. Tai šiaip visai nieko jisai yra, tikrai, aš nemeluosiu. Bet kad prie kiekvieno patiekalo ten, nežinau. Nu, man prie bulvinių patiekalų gerai sueina pienas, kažkaip labai skaniai. Dažniausiai arba pienas, arba kefyras, bet aš kefyro nemėgstu, tai aš pieną visada renkuosi. Pavyzdžiui, vis nesuprantu, kaip žmonės gali kefyrą gerti. Kas ten per birzgalas, tai čia aš nepasaky... Ne, nu nesuprantu, ten yra tiesiog žiauru. Kur tu ne šitą mano mergyt... Tipo, aš nušoviau? Nušoviau Ashley? Nu, kurmi. Va, taip ir vyksta reikalai, nu. Per 2-3 hitus su kiaušais galima bosanam, kas čia per naujieną? Cancel herkus. Nežinau, skaitai dėl Foresto daug kas klausia, bet negaliu pasakyti, kada bus. Tiesiai į Ashley. Nei aš ten šoviau, nei ten ką ten. Šitas va, arabas ją nuvogė ir pasibaigė. Nu ką Ashley, ką Ashley. Tegul, jau geriau tegul jinai guli, tai nors nieks nenuvoks jos. Jis taip amžiais bėga blemba ir tada pagauna ją, reikia man traukti už šikną. Tai lavoniai, nei aš negaliu, nepatinka nei man visiškai. Ne, nu ir vėl jinai sukrito, nu tai jop tvoji rogės, galima man ją nužudyti. Tiesiog, kad nu nereikia, pakeiskim žaidimų istoriją, nebenoriu su ja būti. Sunkina visą žaidimą. Durk tu jam į tą kaulą. Davai, varyk, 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 mažutė. Kur čia kas kalba? Čia ir kažkur collectible dar yra, žinau, kad pasižiūrim. Jop, tvoji rogės, kas čia, kur šaudo? Ai, va, čia kažkoks gaidys. Nuvogė, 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 mergytė mano. Gerai, dabar ačiū dievui, nepataikiau galvą jai. O, pažiūrėkit, kai išsiskyrė. Stay back, kodėl tu čia taip pasakėjai? Ai, aš jai galiu kažką nurodinėt? Ateik čia, maže. Tai ko jūs blemba man iš karto nesakėt? Aš jai galiu pasakyti, kad neatsitrauktų. Nu tu kurmi, kurmi. Tai čia visiškai pakeičia visą žaidimo esmę dabar man. Tegul jinai būna, jinai iš vis gali ten likt tam kaime, kur buvo ir viskas. Aš tada čia pravalysiu ir galėsim išsineždinti iš čia. Add comment, tipo tu gali pats pridėti vaflį komandą kažkokią, ar ką tu čia nori pasakyti? Kur čia jisai nubėgo? Kažkur reikia nubėgti prie pastačiuko va šito. O kurmi, kaip čia šaudo mane visą. Davai, varai, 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 varai. Šok. Eik tu nafik, nu tik nušokau, nu tu jokauji, nu jo, nu tai prakišom, nu. Tai jie išneš merga mano. Tai kaip man dabar įlipti į viršų? Jau atsisveikinkit, karočio, viskas. GG. Ehe. O, jau ten apačioj matau kyla kažkoks tais timeris man. Na tai ką aš tau padėsiu, aš negaliu užlipti čia. Na tai viskas, da svidanija, kaip sakoma. Nu, išnešė, nu ir parduos dabar. Ne, tai karočio, atsisveikinkit su šitu žaidimu. Eisim tuoj, man atrodo, mes kokį nežinau, Dead Signal žaisti. Kiaušų geimas. Sumąstėm, ne, padaryt. Kai man verši prasitėsė, jeigu aš atsišaukęs, tai gali būt, kad tu atšaukiai, bet tau dar likė kažkiek. Nu, nebent jeigu tu sakai tikrai, kad prasitėsė, tai...
Tada, nežinau, atsišauk dar kartą, nes aš jau nieko negaliu padaryti. Čia ne mano rankose. Čia yra tikrai ne mano rankose šitie dalykai. Original Ashley žymiai geresnė buvo, nesipainiodavo. Nu, tai žinai, kai padaro šitus remake'us, tai dažniausiai taip ir būna, pridaro nereikalingų dalykų. Originalai dažniausiai visada būna geresni. Bet, nu, originalas jau labai senas, aš nežinau, ar būčiau netgi pabandęs tą originalą, jeigu ne, nu. Išleido šitą, tai dabar va galima pabandyti. Nes aš kažkaip nežinau, aš jeigu žaidžiu seną žaidimą, tai nebent nostalginį, kurį aš esu pats žaidęs. Visi kiti seni žaidimai kažkaip manęs netraukia. Nežinau, kažkaip neprisiverčiu aš jų pabandyti. Nors jie yra aфиgeni, tikrai aš nemeluosiu. Vėl ją pavogė? Ne, nu idiotas, aš nesuprantu, kas čia per cirkininkai. Atsikabinkit, blemba, taigi suprantat, kad nušausiu. Lenda, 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 neturi blėt veikti, aš negaliu, nu siuta sima, žinokit. Viskas, apraminti. Einam, mažyte. Šokam žemyn. Ne, nu tu kurmi vėl neparkrito, nu aš net negaliu nulipti žemyn, nes jinai tiesiog, va, vartosi. Stokist. Šveišiu blemą per tą bortą šią. Kas žino, šoks jinai ar stovės ten viršuj dabar. Gerai, ką man čia reikia padaryti? Pasižiūrim. Atbėgi, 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 atbėgi. Ir tada nušauni šitą daiktą. Bam. Wow, pakilo. Kulkosvaidis kažkoksai čia. Ir ką man su juo reikės padaryti? Kažkokį treasure rasim. Čia gal nes tuo susiję. Tiesiog, kad čia reikia atbėgti. Batmanas nostalgija? Jo, Batmanas yra man visiška nostalgija, nes Batmaną aš realiai pažaidžiau gal būdamas kokių 7-8 metų pirmą kartą. Ir man čia buvo galbūt pirmas toks įspūdingiausias žaidimas, nu toks, sakykim, AAA. Ir aš jį, jo, labai labai daug kartų žaidžiau, kai buvau mažas ir mes su tėčiu irgi žaidėm, nes aš vienas nepereidau. Tai jisai man yra labai nostalginis žaidimas. Na, aišku, jį dabar atnaujino ten ne vieną kartą, tai ko be platinos? Kas be platinos turiu? Arkham Asylum platiną turiu. Ir turiu ir Arkham Knight. Tik City neturiu. Nu, man City šiaip mažiausiai patinka gal iš visų, tai... Dėl to aš ir neturiu. Bet ten šūdas yra, nu, ten dafiga daryti nesamoningų dalykų. Jo, Arkham City, va. Nepastovi ant kojų, kai kūdikį mokina vaikščiot. Jau bebrai klausė, jau aš tau atsakiau, kad nežinau dėl Foresto. Nu, bet aš tikiuosi, kad greitai, galbūt savaitgalį paeis. Nu, nežinau, man reikia ten tuos settings'us susitvarkyti visus, aš neturiu kada jų tvarkytis. Ai, Origins? Nu, Origins tai jau nepaimsiu platinos, nes sušikti serveriai išjungti ir žiauriai nervuoja mane tai. Iš kur šitas žydas? Pizė, kaip gerai šaudo šitas pistoliukas. Pasiugreidinom, tai... Tai užmuškit, Vėl pagriebinu. Trauk skudurus. Valdemartas kažkoks tai čia atėjęs. Kur man eit reikia, aš nesuprantu. O, kurmi, tai man reikėjo čia trofėjų pagauti ir aš dabar negavau, nes nužudžiau. Nu. Tai ko jūs iš karto man nesakėt, kad čia reikia man šitus su... O va, parbėga, parbėga vienas, davai šaunam. Bam, overkill, viskas, turim. Use a cannon to defeat a zealot. Čia zealotai kažkokie pasirodo yra. Davai, šauk. Yeah! Ko tu krioki, merga, palauk, pasgydysiu, viskas bus tvarkoj čia. Aš ne šūdo vaikas. Aš alfa. Patinas. Jūs. Labai gerai, važiuojam. Aš nesuprantu, iš kur tos katapultos čia visos. Peršoviau dar, nu tai šitokį duoda, pažiūrėkit koks yra crosshairas ir aš vis tiek sugebėjau nepataikyti. Na, važiuojam. Kas tai Ashley vėl? Apsiraminkit. Gerai. Ten dar katapulta yra. Davai, šaunam. Vėl aš tuoj mirsiu, žinokit. Dar šita parkritus.
Ir nedarysi Batman Telltale Series, šiaip vad gerai sakai, Ferrari galbūt būtų faina tikrai padaryti. Kur? Aš nesuprantu, nu bl... Pusę laiko, kai dabar žaidžiu, aš vien iš vien ją kelinėju. Nu va čia gal dar vieną. Ai, čia šito nenušoviau? Kaip? Pasakykit jūs man, kaip aš nenušoviau? Čia dar duris šitas galima prašauti. Tai Telltale Series aš manau galima pabandyti, nes žmonės sako, kad irgi visai fainas žaidimukas, bet aš nebandžiau dar. Kiek jų yra dalių? Dvi ar trys? Ar iš vis tik viena? Man atrodo, kad yra daugiau dalių negu viena. O tu šuliai turėjai skaityti graikų dievus, tai be abejo, tai čia visi tos dievus praėjo. Neprisimenu, kad aš esu devintoj gal ar dešimtoj klasėj. Nebeprisimenu, bet reikėjo ten ir tie mitai, blemba, eina, nafik ten. Nepriminkit. Nepriminkit. Bet aš beveik nieko neskaičiau. Šitoks būdavau, kur... Pasiklausinėjai ten klasiokų kokių, kurie paskaitė ir viskas ramus. Bet jūs taip nedarykit, mokinkitės, skaitykit. Ne, nu jeigu tu klausai per pamokas... Nu, čia priklauso labai nuo mokytojo šiaip. Jeigu mokytojas labai gerai moka aiškinti per pamokas, tai ir jeigu tu sugebi susikoncentruoti dėmesį ir išklausyt, ką jisai pasako, tai tu tikrai gali išmokti visko. Tai aš ten realiai 11, 12 klasėj perskaičiau tik vieną kūrinį per visus 2 metus, tai... Bet egzaminą išlaikiau visai neblogai. Bet siūlau skaityti. Tikrai. Skaitykit, išmokit. Mokintis yra tikrai neblogas dalykas. Gal reikia VPN pasikeisti? Nemanau, ugnelį, nemanau. Nu, galima pabandyti paguglint, bet abejoju, nes, nu, kodėl kai kuriuose šalyse turėtų būti įjungtas serveris. Jie, nu, ta prasme, to žaidimo jau skaityk beveik nieks nebežaidžia, tai jie tiesiog visus serverius išjungia, kad, nu, jiems neįkvotų pinigų. Tuo labiau aš žinau, kas ten per kompaniją sukūrė tą žaidimą, gali būt, kad jie apskritai bankrutavus jau, tai... Šiaip reiktų pasidomėti, kas sukūrė. Nes tikrai ne Rocksteady's, nes čia buvo toks spin-offas, tipo, nukopijuota. Nes Rocksteady's sukūrė tik tais Arkham Asylum, Arkham City ir tada Arkham Knight'as. O ten buvo tiesiog paėmė ir padarė Arkham Origins. Nu ir prastas, man tai ten prastas geimas baisiai. Aš vienintelis turėjau knygą, tai per kiekvieną pertrauką klausinėjau tai apie 3 savaites. Ne, žinau. Aš irgi klausinėdavau. Nors ne, nu aš esu klausęs ne vieną knygą. Atsisiunti ten arba per internetą susirandi ir tada klausai, bet aišku, aš klausydavau prieš miegą ir dažniausiai užmigdavau beklausant, tai irgi nieko neprisimindavau. Svarbiausia, aš jums, kam dabar yra aktualu, tai siūlau tikrai atkreipti dėmesį į kokį šitą Šatrijos raganą, nes labai daug gerų temų. Tada, aišku, šitas yra, kaip jisai, Vincas Kudirka noriu sakyti, bet ne Vincas Kudirka, ten kitas tas. Liudas Vasaris, va. Kokia ten knyga? Altorių šešėlis, va. Vat iš šito aš rašiau iš Šatrijos raganos. Kokie dar svarbus kūriniai yra ten, kur daug temų. Nu, galit kokius ten tuos naujesnius, tai kur yra... Pamiršau, žinokit, visus kūrinius. Blemba, kas ten parašė tą? Kažkoks yra geras kūrinys, žodžiu. Nežinau, nepasakysiu aš jums dabar. Aš nesuprantu, kur aš vaikštau. Tai va, bet aš pasirėmiau Šatrijos raganą ir Altorių šešėlį, nes buvo labai daug gerų temų šitoj knygoj ir tiesiog man pasisekė, nes šį temą lengvą gavau. Tai va, kam aktualu, siūlau tikrai susikoncentruoti į šitas. Yra, aišku, dar ir kitų gerų kūrinių, bet aš dabar neprisimenu. Man nereikėjo kalbos Ferrari, aš išsisukau nuo kalbos, nes korona buvo ir mums atšaukė. Na, aš buvau dvyliktokas tais metais, kai korona prasidėjo ir mumsgi norėjo ir egzaminus atšaukti, bet atšaukė tik tais kalbėjimą. Aišku, aš dešimtoj klasėj, kai buvo pupai, tai turėjau atsiskaityti ten kalbėjimus, tai buvo šiaip visai easy, 10 gavau. Kažkaip galvojau, kad bus žiauriai sudėtinga, nes gavau tipo temą šūdina, bet gavau su gyvulių ūkis. Ir gyvulių ūkis yra knyga apie Sovietų Sąjungą, tipo su ironija. Ir man šiaip visai įdomu buvo, nes patiko ta ironija, kaip realiai ant tų rusų visų stumia ir panašiai.
Tai man visai susiskaitė ta knyga ir buvo visai lengva parašyti apie tai kalbą. VB Games, man atrodo, sukūrė. Nu, tai šit trash. VB Games yra trash. Sveikas, merchantė. Request completed, labai gerai. Completinam dar vieną questuką. Nežinau, kiek dar mums jų liko, tikriausiai, kad daug. Dabar iš viso turiu 111 collectibles. Tai jau nemažai, jau tikrai nemažai, bet hebra, mums dar liko 280 jų. Ar ne? Ai, ne, 180. Nu, bet dar pusės neturiu. Tai dar yra ką paveikelioti čia, žinokit, šitam žaidime tikrai. Ir žiūrim, kokias čia cutscenes. O, mes į castle jau atėjom, tai šiaip pasižiūrim, kas čia bus. Sveikas, labai. Kas čia? O vat gerai sako, who the fuck are you? Ramonas. Man tai kaip kokie šitie makaronai užpilami. Nežinau, kodėl asocijuojasi, bet Ramon. Makaronai tokie. Nu, čia visas įdomumas prasideda, okei. Žiūrėsim. Oi, kokie va, jau tok. Nu, vat grinai iš tą šimonytį. Kiek laiko dar vyks, dar valandėlį. Va, Rayman, va, dėl to man gal ir atsatyvojasi, jo. Panaši kaip iš šito, bjaurus iš aš kokio filmuko ten. Nežinau, kažkur labai kažką panaši man šitą moterytę. Gal į tavo mamą. Žiaurus. Tas Lienas vapšie čilkam, ar ne, jam tai vienodai, jis jau tiek matęs visko, kad jam čia pofik. Dėf. He chose to dėf. Viskas tvarkoji, Vaidas, svarbu dabar užsukai. Labas, kaip tau sekasi? Pamiršau, koks tavo vardas. Žinau, kad tu ne Vaida, o kažkas kitas. Lukas? Neprisimenu. Nu ką, važiuojam, paiehali, vėl kovytę, vėl dvikovytę, įmam iš karto neidą, užmetam ir viskas, dvikovytė bus įveikta mūsų. Atspėjau, beveik. Visai neblogai sukovojam, du nužudėm iš karto. Dabar ir trečias down, ketvirtam va į galvytę biški. Eik tu nafti, nu vat prasideda, kai tik reikia šaudyti, tai... Jamba, oi. Kur čia dar kas kalba? Už manęs kažkas yra, va, girdėjau Voldemortai tave. Apsiramino mikliai. Dar vienas turi būti, o čia suskydu šitas jau. Kai į pilvą jam palest. Apsiraminai. Viskas guli, dar kažkur kažkas čia šnapžda man. Ašūdė, Voldemortas gyvas. Viskas, dead. O, Ashley bėgioja, nu tai kas liekas. Man atrodo, jai vėliau gal galima duoti ginklą ar ne? Ar negalima? Žinau, kad šarvus galima duoti, bet ar ginklą galima būtų įdomu pamatyti, kaip jinai su ginklu varinėja. Pabūjinas kažkoks. Ai, tai čia apie save? Apie save, augia, apie save. Lukas, va, gerai, Lukai. Tai kaip ir galima sakyti, kad prisiminiau vis dėlto, nes teisingai pasikreipiau. Man šiandien labai žinokit sunku kalbėti. Aš nežinau, aš dabar pastaruoju metu visiškai nusikalbu, nesuformaluoju sakinio. Nu šiaip šiandien aš labai pavargęs, aš net važiuojant namo galvau, kad nafik nedarysiu streamo. Nes žiauriai išsikankinau darbe aš ten, jau ten labai nebedaug likę, bet kai tu pradedi polishint savo feature'ą, tai kiekvieną kartą, kai tu papolišini, išauga dar kokie 4 papildomi polišai, nes tada supranti, o blemba, papolišinau šitą vietą, bet dabar šitą atrodo blogai ir tada visi kiti dalykai eina blogai. Nu tu kurmyra, niekaip aš tą nepabaigiu ir šiandien taip mane išsekino visas šitas dalykas, kad aš jau nebenorėjau daugiau. Tai vat gal dėl to ir nusikalbu, žinokit. Jukauju, tiesiog nemoku šnekėti. Look for another way around, okay. Kur mes galim čia apeiti? Matau, čia laiptukai kažkokie yra, ne? Galim čia gal kažkaip prisizipint? Kaip Batmanas koksai, arba Spideris, savo, kapetėlės, viskas aišku. Neaišku, dašių, moterėlė. Aha. Kodėl? With me, davai. Tai negaliu? O tai... Jo, tvojų rogės. Kaip suprasti dabar man? Paskaityk viršuje.
Kur tu čia rašai ką viršuje? Manau, aš Batman Arkham Knight Fatimą darysiu tada, kai norą turėsiu, nes dabar Lego Games noriu daryti. Okei, Lego Game irgi šiaip kietas dalykas. Spiderį gal ant PS3 kada varysi, kad aš net neturiu PS3. Bet ir nevaryčiau. Sakau, manęs kažkaip žaidimai tokie, kurie nekelia man nostalgijos, tai senų kažkaip ir netraukia žaisti. Čia kažkas man žibėjo. Avo, kur galima lipti. Ar man atrodo, kad barzdos nebeturi? Nu biški, biški tokie, biški ožio yra, bet biški apsiskutęs, apsiskutęs. Ožio kažkokio. Nafik tą vaflį, išmėsiu kurmį. Aš to jį išmėsiu, žinokit. Einu, aš jam nurašysiu minus 30 taškų, kad jis iš vis nepasikeltų leaderboard'e. Taip, kiek yra iš viso? Ten kažkas kyla tuose leaderboard'uose ar ne? Iš kur jinai čia atsirado? Aš ją užkėliau ką tik. Ką jinai čia išmušė? Ar jinai tas kopėčias nuleido ten? Kurmi, išsigandau šito. Magnificent. What the fuck, tai ką jinai padarė? Kur jinai nulekė? Ar jinai atrakino šitą? Gerai, patylėsiu. Atsiimu žodžius. Šaunuoliukė, gražuoliukė, pupuliukė. Audience chamber. Ai, tai čia ir yra. Tai vos nepraradau visų collectibles, žinokit. Taip, aš ėjau žiūrėt, žinot ko, ėjau gitą žiūrėt. Mūsų. Kaip jisai vadinasi? Loyalty sistema nauja. Net nežinau, kur žiūrėt. Sveikas, Donatai. Vaflis 14 taškų rašo Pauliuška. Tuoj pasižiūrėsiu pats. Loyalty. Vaflis 16 jau taškų, jau pirmauja. Džiugas yra dar pirmaujantis su 11 taškelių. Wow, nerealu. Ferrari su 10. Pepega su 8. Ignelis su 9. Nu super, pirmautojai jūs mūsų. Sakti. Sik, sik, sik. Oi, jūs seksis, tai tu laižysit ir prisilaižyt, už kiekvieną seksis po minus 40 taškų bus. Šiandien 5 balų magnetinė audra, tipo nuo 5 balų jaučia žmonės. Ai, magnetinė audra šiandien, tipo kažkas su saule ten susiję? Gal ir dėl tos magnetinės, žinokit, audros aš nemoku pakalbėti šiandien. Nu, va, aš net nesuformuluoju sakinius, aš suprantu, visiškai nusikalbu šiandien. Absurdas. Ai. Baisūs dalykai vyksta, žinokit, šiandien. Nežinau net ką jums ir pasakyt. Velvet Blue gavom labai gerai, iš tų mums irgi reikės daug, bet va čia va yra treasure'as. Reikia jį pasimti, svarbiausia mums. Elegant Perfume Bottle. Super. Kur čia jis eina? Čia turėtų, man atrodo, nemažai būti visokiausių trofėjukų. Ne, nu vafli, aš tau sakau, tu džiaukis, džiaukis, kad aš dabar renku collectible, tai jau seniausiai būtų išvarytas iš čia. Rubinas, labai gerai. Kulkos, dar geriau. Sisukam. Lekam toliau. Please don't ban. Nu, vat už tokius žodžius, tai čia aš nežinau, ta prasme, mes baisiau už baną padarysim. Tuoj bus atvažiuota iki namų ir pakalbėta su visa pagarba, žinai. Nes čia šitaip bendrauti, tai čia yra nepadoru. Ar aš iš vis čia einu? Kakoj animals? Kažkas tai šiaip cypia. Hamu. Hamureto. Hamu. Hamu erto lalus. Hamu erto lalus. Hamertolalu. Ho. Hamertolalu, sveikas. Dėkui už rakčiuką. Hang on. Nu gerai, aš supratau, kad čia Hamertolalusas. Man nereikia jo. Vibūsi. Tu ir su Gatanime padėsi už savo tos siksiksikus. O, trofėjus bus. Defeat Garador using only knife? Aš dabar kažkokį turėsiu mini boss fightą, man atrodo, ir man reikės su peiliu jį užmušt, jeigu aš neklystu. Gali tai būt?
Baisus dalykai. Jei nenori, tai gerai. Nenoriu, viskas priskalbėjai. Ne, Jolanta nežaidęs. Jo, Vaida, renku trofėjukus. Bent jau bandau. Gerai, varom. Jo, aptava jų rogės. Nu va taip ir būna. Nu va taip ir prisidarėm. Nu ir prisidirbom. Vaikščiok pritūpęs. Ir tyliai iš nugaros kirsk. Okei. Okay. Ai, jisai aklas. Kiaušas. Gerai, lekiam. O, kokie plaukai. Pažiūrėkit, ant kiek apaugęs čiuvas. Ai, tu nafik, pažiūrėkit. Oi, ble. Tepk slides, kurgi tu. Oi, tu barsukas mažas, neraliuotas, viską slepiamės, jisai aklas, reiškia, mums reikia tyliai labai vaikščiot. Bus trofėjus, reikia nužudyti tik su peiliu. Stealth killą daryt, okei. Važiuojam. Herkus apie savo kojas 100% kalba. Čia net ne 100, čia milijonas gal procentų, ne pas parašyta. Bats, kurmi, išlupsiu aš tau viską, ką tu tik turi pas save čia. Ai, tup, mažutė mano. Kurmi lenda ten kokie skorpionai jam iš tos nugaros. Šilgai dar daužysis, o? Raminiesi. Ai, kurmi. Negerai. Labai negerai. Ebra. Davai, duok. Bats, dar vienas. Jėzus Marija, nenormalus aš esu, nesveikas, pats geriausias geimeris. Žiauriai mes šiai daužom. Sik su peiliu vieną. Slėp slides. Aš sakau, aš negaliu, aš neištariu. Tačiau man taip pinasi liežuvis šiandien. Tik tiek galima nuklipint daug. Bet man atrodo, aš visada nusikalbu. Aš tik šiandien labai pastebiu. Never heard it coming. Da va taip, a defeat a garador using only knives. Va važiuojam, va čia tai yra reikalas. Va čia mes kieti bičai. Ir ką jūs man dabar? Uosti kabančius. Na tai dar į nugarą. Red Beryl gavom. Super. Kokiu peiliu naudoju? Aš čia turiu paprasčiausia, nežinau. Aš net neklausinėkit manęs tokių gerų klausimų, nes nu. Žinot, kaip čia vyksta viskas. Hold. Gerai. Daro į vartus. Kas čia per šūdas jam ant nugaros? Nu, yra biški tokių prisiklijavęs, jis čia nesąmonių. Bet gerai, išdaužėm kaip reikiant mes jį. Taip, toliau. Reikia man pasimti dar vieną treasury, spinelį kažkokį. Spenelis. Jau spenelį buvom paėmę kažkada. Dabar vėl reikia spenelio. Lipam. Kontrolinį šūvį, nu. Užbaigėm. Dėl viso pikto padariau, kad būtų saugiau. Nes blemba Ashley, tai klaunė yra, tai tikrai. Tikrai norės dar nueit pas jį pasižiūrėti. Sveikas, biče. Ale nelabai pasisekė. O, pažiūrėkit dar ta ranka kita jo, kaip užsukta į kitą pusę. Siaubas. Nu, ką tu mažyte nuveikei, kol aš ten kovojau. Atsipūtus vainai. Laukia, blemba, išganimo kažkokio tai. Tu daryk kažką, stovi, bėgioja vietoj. Vapši, ką, aš negaliu, viskas, aš nafik tuoj pabaigsiu streamą, aš vapši nepakalbu. Nežinau, kas vyksta. Nežinau. Jo, Aurimai, aš anasistą žaidžiu, tai čia yra visiškai kitas reikalas. O, vaflius 10 eurų įmetė, wow, tu kietas vafli. Banas. Iš karto. Aš tau sakau. Tu čia netarmozin geriau. Aš tau pridarysiu. Čia nuo vaistų. Ar nenori nuo tilto nušokt? Nu, aš va po šito streamo tai galvoju, nes blemba visiškai jau absurdas. Nebepakalbu. Autizmas. Į Kelviną panašus darausi jau. Varom spenelį paimsim. Magnetinė audra. Okay? For now.
Šiek nervuoja mane ta ešlė, nebenoriu su ja daugiau nieko bendro turėti. O, barsukas yra nušaut, šaunam, labai gerai, septintas. Key items, iron sword, rusted sword, golden sword. Okay. Tai čia dabar kažkur turėsim kažkokius tais ginklus, kardus surast. Magnum ammo. O, vaikinai, tai jau tuoj atsirakysim kokį tai šią ginklaitį. Gerai, šitas. Rusted sword, golden sword. Pim. Ką čia daro? Ką čia šaudo? Nežinau, žinokit, ką aš padariau, bet yra gaidas, tai man nieko nereikėjo spręsti. Tu man savo kanda pasisakyk ir PS5 paštu atsiųsk. Na, aš dabar ir supratau, koks aš jums svarbus. Jums tik svarbu, va, mano turtai visi, mano pinigai, mano pasiekimai. Visa kita jums yra visiškai nesvarbu, jums net nerūpi mano savijauta niekas. Ar man reikėjo tą peilį įdėti čia, ar nereikėjo? Iron Sword. Gal aš jį pasimsiu, nes nežinau. Auksą kasėjai. No. Taip norėčiau ją nušauti, žinokit. Ne, gerai, tai čia buvo irons. Ne. Čia yra iron sword. Čia yra tikriausiai, kad gold sword. Čia bloodied. Ir čia bus rusted. Ir ar mums pavyko kažką ten daryti? Taip, pavyko, okei. Okay. Ką mes darysim su tavim? Kartu šoksim nuo tilto? Galimai. Čia vienas iš tavo paštų? Ne, niekaip, neįmanoma. Tikrai, kad ne mano. Iš kur tu gavai? Kaip tu sugebėjai surast? Atrodo, čia bus vienas treasure. Gold bandle turėtume rasti, okei. Okay. Šitoj dėžutėj. Ir tada golden hourglass daug kažkur čia netoliese turėtų būti. Varom paimsim. O, tai pagaliau galėsim šitas kopėčias nuverst. Oh, ką tu dabar sumastei? Ne. Šokat gal, maldauju, prašokat gal. Eik šikt. Viskas, ramu. Blackmailins te, Pauliuša, kol pem eurų neįmesi. Tu, aš jį pats už blackmailinsiu. Kai išausiu į teismą, paduosiu už tai, kad tinklapį sukūrė. Naudoja ten nelegaliai mano, be jokių sutikimų, informaciją, viską. Pasibaigs. Pasibaigs manieros greitai. Ping. Nežinau, reikėjo man čia uždegti ar nereikėjo. Gerai, dabar šokam kitą pusę jau. Labas, nojau, labas, lemstikai. Jolanta, aš jau sakiau tau, kad ne, nesu bandęs ten to žaidimo, kurį pasakei. Net nesu girdėjęs, man atrodo. Čia laukiu pem eurų. Eini nafik. Prisidirbu viskas, keičiam paštus, viską. O, pagaliau viskas baigėsi, collectible šitam chapter'i. Gerai, dabar einam normaliai žaist be jokių. Be jokių žiūrėjimų į gaidus, nes jau ir gaidas šiaip pats pasibaigė. Tai gerai, ką man reikia čia padaryti? Man reikia kažkaip iš čia pabėgti. No shit, Sherlockas. Turiu draugą hackerį, kuris nuhackino visų mokytojų tamo accountus, tai galiu paprašyti, kad PS accountą slaptikus duotų. Na, geriau neprašyk Ferrari, geriau neprašyk. Ramiai, pabūnam ramiai be tokių be bairiukų. Čia kaip iš tavęs 500 eurų. Ne, aš sakau, vafliui šiandien nesiseka, jį visi taranuoja. Bet jam taip ir reikia, vais vaflis šūdus kalba. Turi būti uždegta gyvatė ir šitas.
Šitas ir gyvatė. Kur gyvatė mums ras? Gal kitoj pusėje bus gyvatė. Nes šitai ne gyvatė, šitai elnės. Galimai bus kitoj pusėje užslėpta kažkas tai. Pasižiūrim. Čia yra kažkas. Kažkoks tai yra, jo, va ten va matosi. Bet ten ne gyvatė, man atrodo. Va, gyvatė. Bam, viskas uždegim. Važiuojam. NLC pardavinėja Nitro, Spotify, Netflix ir kas jis tą... Ir kaip jis tą daro? Vogia PayPal akauntus? Wow. Nu, nežinau, ar čia labai pagirtinas elgesys. Bet, nu, jeigu moka prasisukt žmogus, tai žinai. Kietai. Kas čia per gar... Bazarina per kokį tai čia... Ai... Eik šiek tu, mama ausi tu. Įrausiu aš tau vieną. Aš taip laukiu boss fight'os, aš jau taip jai įrausiu vieną per snukutį gerą. Bet čiūjų, kai blemba pradės mutuoti na į kokį tai lizardą, tai pasibaigs mūsų čia juokai. Gerai, čia ir pasibaigia mūsų juokai. Ba jau kažkokie tais vėmoliniai padarai atsiranda. Čia gal galima nuit? Galima. Gal išsaugot galima? Galima. Ai, palaukit. Chapter 7. Tai aš ir esu Chapter 7, tai ne, nepasibaigė. Nepasibaigė dar collectibles visi. Aš galvau, kad aš Chapter 6 ir aš jau net nebežiūrėjau, bet man atrodo nieko nepraleidau daugiau. Taip, kur mes dar galim nueit? Čia galima nueit. Čia užrakinta. Nėra, einam, sukamės tada. Herkutis plačia šį devynį. Ne, man slaptažas yra Herkus geriausias 5-6. Visur. Ar čia pagrindinį kambarį atidariau? Jo, gerai, pagrindinis atidarytas. Ką mes dar čia galim nuveikti? Viršų galim nueit. Bet ar mes iš viršaus neatėjom? Mes iš viršaus ir atėjom, gerai. Tai viskas. O čia? Ai. Čia šitas, okei, kur ką tik atidarim. Tai daugiau niekur nenueisim, tik ten. Kai apžvalgiai mano PC'n, užsimaniau 100% pasimti ant tų žaidimų, kuriuos esu platinęs, dabar pastriguoju Uncharted 1 brutal sunkumo. Nu, jo, čia yra problema, nes dažniausiai, jeigu nori 100 pasiekti, tai dažniausiai būna koks vienas ar du trofėjai, dėl kurių tu neturi 100, bet jie būna žiauriai šudini. A, ir beje, vakar, aš ten iki 2 nakties žaidžiau Ratchet & Clank, ir mane taip sunervavo, nes aš perėjau challenge mode'ą ir aš prarašykau vieną missable trofėjų. Ir viskas, man iš naujo reikia žaisti viską. Aš negalėjau patikėti, žinokit. Aš turėsiu 4. kartą perėti tą žaidimą. Ir man vieno trofėjų striuksta iki platinos. Aš negalėjau, ta prasme, man siutas paėmė visiškai. Aš nebežinau, aš nežinau, ar aš norėsiu jį dar žaisti. Gal šiandien dar pasileisiu po streamo ten kokią, nežinau, 9-10 valandą, bet... Nu, žinokit, nežinau, sunervavo baisiai. Davai, nei du, ką šveičiame ši. Nu ir ką ta, Ashley, vėl nei. Guli ant grindų, kaliausia. Kur tu čia? Stok, mažytė mano. Jo, mačiau, šiandien tik tokia būna jas. Ir taip netikėtai žiūriu. Ne, ne tik tokia, nusikalbu. Nuėjau į Delfį, tipo, paskaityti žinių. Žiūriu, sako, sulaikė Maybach Olandijoje. Galvoju, what the fuck, už ką ir kaip jis apskritai Olandijoje atsidūrė. Žiūriu, bemvas sudegė, tai ką jis ten tokio turėjo daryti, kad užsidegtų bemvas ir dar, kad jį sulaikytų vėliau. Ir dar, man atrodo, dabar jisai psichiatriniai uždarytas. Tai aš neįsivaizduoju, ką jis ten tokio sumastė. Ui. Vos neužšėrė čia giljotina šitą manęs. Nu mane bušnis atėsų skydais. O, jau kriokia mažytė. Opa. Thanks, you welcome, baby. You welcome. Davai, sukrisk. Kas gerai, kad šitie nebeatsikelia atgal. Nes tie, kur būdavo village, tai jie dar prisikeldavo. Ir savo helikopterį tada šaudavo. Bet šitie asilai su skydais. Ai va, šovė irgi helikopterį. Nu, blemba ant tų žodžių, nu. Nu, gal tu paskutinis jau. Maldauju. Ne, nu kažkur dar šaudo kažkas.
Ne, suprasi, kiek jų čia privisę visur. Iš visų pusių. Her kids scare? Čia man atrodo, aš šitų nepadariau. Aš tiesiog parašiau scared. Ir dėl to tada man atrodo sujungė, bet tai turėtų būti her kids scared, čiūjų. Nežinau, aš tiesiog pridėjau ir man ten sako, tipo, pavadink, ai, skirt parašiau ir viskas. Nu, senjoritos, ką jūs man čia sako daryti, nesuprantu. Kažkur tai dar dainuoja kažkas. Morertos, morertos. Sanktus, penktus, penktus, šmenktus. Ava, kibiras. Per kojas, kai ciplinau. Psiramino mikliai. Insurance schema gal bandė. Dėl to savo mergos išprotėjo, gėdris ir ko ten depresavo jis ten kažkada. Tai čia senai man atrodo, jie dabar kartu Olandijoje išvažiavę liktis ir yra. Va, man reikia to paimti. Kaip man nusileisti į apačią? Maldininkai iš tie užkniso mane. The infamous water room. Čia šitas, kuriame aš dabar esu? Šiandien pirmat, kai tokia lentelė pildėmi su draugais ir šalia manęs atsėdo toks žvairas ir žiūro šį rašo, o kita akis žiūri į mano sasminį. Jis gal apsimeta, kad žvairas, jisai gal... Jisai, žinai, jisai blemba protingas bičas yra. Jam respektas, nes jisai, žinai, kas yra, jisai visiem knisa proto, kad yra žvairas, kad galėtų vėliau, tipo, žinai, sakyt, kad aš ne, tipo, nenusiršinėjau, man tiesiog akis tokios. Čia, kai, žinai, būna žmonės apsimeta, kad yra gėjai. Ir tada tipo varo su mergom ten į visokius girl nightus. Tai čia aš manau tavo klausaukas panašiai kažką susukęs. Jisai protingas yra. Žinok, nenuvertink tu jo. Arba dėl išgerto aliejaus poveikį, ką tik paveikia nervų sistemą. Gali būt. Tai dabar man atrodo jis jau nedaro gal tokių šūdų, aš nežinau, aš nesakau, bet anksčiau tai jisai jo ten varydavo nenormaliai. Ferrari tyliai, nereikia mums tokių dalykų, žinokite. Tikrai, patylim, nekalbam. Ir sako, aš vairas. Sons of the Forest video idėja, žaisk Hard Survival ir su konsol pasidaryk 100 dieną, bus kaip Modern of the Forest panašiai. Variantas, tikrai variantas, bet šiaip galvoju, ten modų galima įdėti. Aišku, mums reikia jį vėl pradėti streaminti, bet kad, nu, neišeina. Reikia sužiūrėti, žinau, visus settingsus, kad veiktų viskas. Nesgi buvo mane čia kažkada per kažkurį streamą pasileidę, tai labai prasta kokybė buvo. Nenoriu aš taip streaminti su tokia kokybė. Per du suolus ir matau, kokį, kai jos akis mane tiesiai į sielą žiūri. Nu, aš žinau jo su autistais, kadangi mama mano yra darželiai steigus, tai mes irgi turėjom ne vieną autistą vaikutį, tai jo, sudėtinga ten su jais. Siūlau parduoti seną shotguną ir riot guną pasimti. Nu, bet aš kažkam čia va dabar minėjau, nežinau, gal ir tau minėjau, kad nu nenoriu, ne tau man atrodo, nenoriu nieko pirktis, nes yra trofėjai su pinigais ir man tipo patarė trophy guide'as, kad nieko neišlaidaut. Aš galvoju, nafik, nieko aš nesipirkaliosiu, nieko aš nesidarysiu, pataupysiu. Nes jeigu turėsiu pakankamai pinigų endgame, ko tikriausiai neturėsiu, nes vaflis esu, tai, nu, jeigu turėčiau, tai tada nereiktų papildomą playthrough daryti. Bet tikriausiai, kad reikės, nes aš čigonas esu paskutinis. Grybkiaušis. Oi fainai aš čia padariau. Nu dabar tai jau nelabai. Kas čia kur šovė, nesuprantu. Ava, ten iš viršaus yra kažkokie kiaušai. Man atrodo, ne tą padariau, man. Pala. Ai va. Ne, aik tu nafik. Palaukit kebra, reikia pasgydyt. Ne, šly. Ne. Arba reikia jos nenušaut, atsargiai kojas lesk. Davai, dar per galvą vieną. Ne, nu helikopteris, gi aišku, kasgi daugiau, jeigu ne jis. Reikia, kur čia buvo tas? Nu palaukit, dar reikia tada paimti šitą pistulką ir pabandyti šitą klauną užmušti. Jeigu pais, nes jis, nu ką čia dar šaudo, iš kur, what the fuck?
Kažkur su tom strėlėm. Ai, na, nafik sudėtinga vieta, aš dar tik tais ant casual ar kokio čia assisted, man atrodo, iš vis. Padarom Herkaus MC serverį. Šiaip ga, mesgi kažkada per 24 valandų darėm MC. Bet aš nežinau, ar ten serveris, nu jo, teoriškai serveris ten buvo, kažkas padarė mums jį. Aš neprisimenu, man atrodo, Joncius gal? Kad mes ten žaidėm visi. Nu ne visi, gal kokie keturiese, penkiese. Bet tada niekada nepamiršiu, koks ten buvo, Aurelijus? Ar koks? Kur mane gelbėjo amžiais. Aurimas gal? Neprisimenu. Helikopteris. Kaip geimas? Geimas tai fainas, man tai įdomus. Tik aišku, aš labai susigadinau visą experience, nes nusprendžiau collectibles rinkt, o ne mėgautis istoriją. Tai va tas biški šūdas. Bet, nu, nieko dabar jau nebepadarysim. Jau pradėjom rinkt, tai ir pabaigsim. Nenoriu išžeis, bet yra žiauriai baisi ir kaip į ją atsisuki ir matai, kad jos akis tiesiai į tave žiūri ir baisu. Nu, jo, nu negražu, aišku, taip sakyt, bet nu aš suprantu, apie ką tu kalbi. Bet čia, žinai, reikia priimti visus tokie, kokie jie yra, kaip sakoma, tolerancija. Nu, nu tu jo... Jolanta, what the fuck? Kaip čia tas, kas čia per alertai, kodėl čia... Stuksenimai. Kas vyksta? O, banasi be, kas vyksta, tai pažiūrėkit, tuoj ešlį bus nugriaušta. Gerai, tu daryk. Šnekainai. Ai, na, nafik, čia bus vaizdų, žinokit. Ešli, trauk šikną. Kur dar? Yra dar? Pas mane jau ateina, tai tu dirbk. Kaip jisai parti, aš nemačiau, kad tai parti buvo. Jau talžo mano mažytė. Dar žiūrėkit, parbėga kažkoks greitai labai. Davai, nušauktų juos ten viršų ir reikia savim pasirūpinti dar, ne tik šitą malką mažą. Jeigu jinai ten parkris viršų, kas tada? Jungi pizė bus tikrai. Šiūt jos neprikelsiu. Reikia bandyti kažkaip apibėgti. Bet tai net negali apibėgti šitos skydos, sušiktas gaidy, krisk. Man atrodo, prie Ashley vienas dar yra kažkur, jo, jau kriokia. Gerai, paeis nušaut mums jį. Nu ką, ar paeis, nu, užduokit klausimą, vat ar paeis man jį nušaut, nu gi aišku, kad nepataikysiu, gi gyvenime nepataikau į nieką, nu tai nuneš viskas. Jau parduos arabam. Nu gi luptų per tas kojas, kasgi tau yra kiaušinitų. Eina nafik, GG čia karočia iš visų kampų. O mane spaudžia. Valdemarai, mauk. Jo, tvoj rogis, kas čia vyksta, iš kur čia tų kalibalų tokių pilna. Davai, suk, Ashley, suk, tu tą ratą greičiau. O, davai. Maladėts. Gerai, dar pas Ashley, man atrodo, ateina vienas. Čigoniauskas. Bats vienas. Nice, viskas sustvarkė. Nenoriu girtis, bet pradinėse klasėse esu laimėjęs labiausiai tolerantiškio mokinio apdovanojimą. Wow. Nesigiri, bet galiu pavadinti tave didžiausiu pagirūnu. Ne, jokauju. Malodės. Aš palaikymą gauni iš manęs 100%. Man labai patinka tokie žmonės, kurie yra tolerantiški, kurie yra mandagus, kurie yra malonus. Jūs galite visada turėti savo nuomonę, bet svarbiausia yra būti tolerantiškiam ir maloniem. Tai aš tikrai respektinu tave, Ignelį. Maladioš. Čia tas streamas, kur žmigai, jo, čia tas pats. Tas pats. Ar tu sužeista, mažytė? Ne, man viskas gerai, populiukai mano. Tai gerai, einam. Šnekas į ją būdų. Kas čia per Levandų miestas dabar? Katastrofiš. Aš tikiuosi, aš vis dar 7 chapter'į. Nu jo, nerodė, kad pabaigėm 7, tai... Nes man, žinokit, jeigu collectible prarasiu, tai aš verksiu. Aš nenoriu turėti dar kartelį žaisti šitas žaidimas. Tai kad tie tolerantiškiai būna kažkokie NPC, tai žiūrint, kaip tu tą toleranciją išreiški.
Jeigu tu žinai, ten toks biški kiaušas pautas, nu tai, nu, tai jo, aišku, tokie tai užnisa mane irgi baisiai. Tu turi balansą atrasti, supranti? Tu turi sik viską matyti 108 laipsnių. Ferraris prajuokino. Ne, viskas tvarkoj, Ferrari tiesiog labai juokingai skambėjo. Aš antroje klasėje laimėjau šaškių varžybas. Na, fik šaškės. Toks juokingas žaidimas, man atrodo. Šaškės. Bet per klaidą laimėjau, nes buvau trys lukai ir prapisau prieš vieną. Tai laimėjau. Nu, okei. Okay. Šaškių čempionas. Ferraris. Žinosim. Nu va, imk išeiginį ir šią likusią savaitę 7-2 valandų streamą. Gal. Jau mūsų mažytė įprasti popieriai, žinokit. Jau alpsta. Jau negerai. Aš jums sakiau, kad jinai kiaušė. Nors gerai, tegul nusižudo. Tegul. Nereiks man šūdo daryti. Jau verkia. Nu, tai jau merga, nu. Kasgi kitai, nu, tiesiog. Ferrari. Baik, baik. Viskas. Chapter end. Na, tegul galvą sukroks, jis prastai trina. Ai. Would you like to save progress? Yes, thank you. I want to very much. 38 save'us jau padariau. Per professional, man atrodo, leis tik 12 save'ų daryt. Bus problema, man atrodo, čia mum. Rekordus mušu, Hebra, rekordus mušu. Nu ir aišku, iš visų chapterių mažiausias accuracy procentas. Kuo toliau, tuo blogiau žaidžiu. Meina savo. Apgailėtina, Hebra. Apgailėtina. Ir du kartus miriau. Gerai, varom toliau, dar turim pusvalandį. Nu, teoriškai va, pusvalandį turim. Ir kai jį pilnametę, galiu taip sakyti, nu tai gali, bet paliktų ją man. Gali dar 31 save'ą padaryti ir bus labai gražus skaičius. Nu, jis vaikinai. Taip, ką aš norėjau padaryti? Ai, pažiūrėt, kur collectionai kiti. Collectionai? Kas man yra? Niekom nepašneku, absoliučiai minulis pašnekėjimo. Collectible man reikia. Kažkur toli. Vat kažkur va čia va bus. Crimson Lantern. Nu. Gerai, varum. Galiu išeiti? Ne visai. Tai reikia kitą pusę tada raut. Taip, find Ashley. Surasim, paieškosim, padarysim. Pasižiūrim, kaip mūsų taškai laikosi. Kas pirmauja, kas nepirmauja. Vaflis su 28 taškais. Eik tu sau. Nuo pat streamo pradžios žiūrėjo ir nei karto neišėjo. Ferraris irgi pirmauja su 22, Ignelis su 19, Pauliuška su 16. Nu, lyderiai, Hebra, lyderiai. Viskas aišku, čia sik. Nu, nežinau, ar kažkas jau aplenks tave, Vaflį, nu, nežinau. Tu čia prasi, sik inai. Dobrý večer. Dobrý deň. O, jau čia bus merčiantas, jau čia 100%. Jė, sveikas, kiaušinis šitas. Seivinam dar kartelį, nors ką tik prieš 13 sekundžių akių saugojau, bet dėl viso piktų. Nu, kad būtų. Kad būtų. Ką šitas? Patreidyt galima kažką. Matildą galima nusipirkti. Oi, kokį taip... Na, va, šitą tai pistoletą niekada nepirčiau gyvenime. Aš nebent nusipirkčiau. Šitą sakot geras TMP. No space. Aš nusipirkčiau. O,
Rocket launcheris yra. Body armor. Nu, blemo, šiaip iš jo tai tikrai būtų galima daug ką pasipirkti, kad būtų lengvesnis geimas, bet nusakau, ne šitam playthrough, kitam. Tai aš to įvarysiu, nu ir viskas, ir aplenks tave, žinok, vaflį, ir pasibaigė tavo mandravojimai, nu ir pasibaigė. Pagal mane aš 29 turiu. Ai, tipo, ir iš YouTube'o dar skaičiuojasi. Iš YouTube'o ir Twitch'o sudėjus. Nu, nežinau, ar labai sąžiningai skamba čia taip. Hello. Yes, this is very messed up. Kas čia blema per maldų namai dabar? Mes vis dar tam castle ir mes jau čia kažkur kitur. Man čia atrodo, mes jau iš to castle seniausiai išėjom. Pasimetęs, aš žinokit čia. Senka na marankus, mankus, pankus, šankus. Minus, aktrus, pektus, šmektus. Lanterno reikia, man atrodo, čia mums, ne? Ir jį laiko, va, tas, va, kaubojus. Tai aišku, kasgi daugiau. Antra kadencija. Tuoj mes jie prami... Ko šia? Ai, čia šitie gerai, viskas normaliai, išsigandau jau. Davai, neidukas. Davai, nu tu kurmi, pataikyk, maldavai. Nu, man vienintelis dalykas, ką reikia padaryti, yra tiesiog pataikyt. Daugiau nieko aš nereikalauju iš tavęs, Lionai. Nu, tai kurmi, zašaibys dabar bus. Oi, zašaibys. Kestuti, Jėzus Marija, kaip tu mane išgelbėjai, išgazdinai. Ačiū, Kestuti, labai už 20 eurų, dar 20 eurų. Kiek Kestuti šiandien jau primetė mum? Daug. Aš jums tai pasakysiu, kiek jisai mums iš viso per šiandien primetė. Gal ir nepasakysiu. Nenukūrime, aš nesuprantu, kaip čia veikia. Analytics? €80? Gali tai būti? Kol kas rodo tik 60, bet man atrodo, kad prieš tai 60 buvo. Ar ne? Nežinau, bet Kestuti, bučinukai tau skrenda, nu tu nerealus, esu labai tau dėkingas, žinok. Nuo širdžiai tau dėkoju iš visos širdelės. O! Ne, nu tai zaibys, nu tai kaip man dabar? Ne, tai man reikia gal jį nušaudinti, ba jis čia vilioja visus ateit. Ai, ai, ai. Kurmi, praleiskit jūs mane, var neveriai. Davai, tup, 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 tup. O, pizė, dabar tai bus užbarabarė, kad duos mane čia gerai su kirviais kokiais. Davai, nu bėk, nu kada kūdas tu. O jolas. Vai, jis čia kažką išdarinėja, reikia jį biškį apraminti, žinokit. Nes jau čia per daug leidžia savo čiūvas. Eikš čia, maugli. What the fuck, palaukit, ką? Ne, tai čia gal... Čia pakartojo gal? Ne, jaugi dar 20 eurų įmetė? Ne, negali būt. Ne, čia tas pats, jo, čia viskas okei. Nežinau, kodėl dvigubas alertas, bet jo, ačiū Kostiutį dar kartą už 20 euriukų. Ar tu vėl įmetėjai? Man atrodo, kad ne, tas pats, nes man nieko nerodo, kad naujas. Viskas, apsiraminai. Įmam Crimson Lanterną. Ir bėgsim žiūrėt, kur čia kas toliau. Treasure'as dar čia yra kažkoks, o šitas turbūt, ne? Mirror with pearls and rubies. Super duper. Sustabdom. Tada reikia varyt vėl treasure. Čia bus kažkokiam kambariukę gražiam. Mes dar neėmė, tai varom iš čia kol kas. Lemba, gal čia reikia, žinot, ką padaryt, va. Šauti šitą berelį gal. Davai, prisiviliojom daugiau mes jau čia. Bam. Maladėts, gerkidze, maladėts. Oi, neįsijungiu. Nes darba. Lemba. Faina šiai būtų. Ne, nu šiaip man patinka mano darbas, bet kaip pagalvoju, kad tu gali tiesiog streamint visą laiką. Arba YouTube, why not? Neatsisakyčiau. Bet tada turėčiau dvigubai daugiau uždirbti per mėnesį, negu kad uždirbu dabar darbe, kad mesčiau jį.
Miręs liežuvis pas mane, visiškai sutinku su tavim, Lukai, visiškai. Nes, nu, man teoriškai patinka mano darbas, aš nenorėčiau jo mesti. Bet blemu, kai tada youtuberis esi, tada gali vapšie prieš nieką nesi atsakingas, tiesiog savo darai. Ir jeigu dar dafiga uždirbi ir tipo iš gaminimo ir šiaip tada aišku daugiau atsirastų, ne tik gaminimai manau, nes tada daugiau laiko turėčiau viskam, bet... Nestabilios pajamos būtų vien iš sponsorių, nu tai va, tas ir yra. Dėl to ir nebūsiu turbūt niekada full time youtuberis, nes nestabilu. Va čia tai mergytė. Va čia tai pupytė. O veido glotnumas, ar jūs matot? O dar močnai jinai. Na bet lyjenas kitesnis. Ching Chong atėjo. Graži, bet man tai tokios, žinokit, Asian style patinka man. Nu nebūna toks glotnus veidas, nu nejuokaukit. Jau čia, o dar tie diržiukai. Nu aš Ashley tai tikrai palikčiau, jeigu tu eitai su manim, tai aš tikrai Ashley palieku. Na tai gerai jau, eisim. Tai būtinai mažytė. Būtinai pašnekėsim, būtinai pabendrausim. Ai, viskas, man mylimukė mano čia šitą. Jau šitą jimsim, jau šitą tai padarysim. Kaip tu negali mylėti lyjant su tokiam bytskom? Man užtenka jo plaukučius pasižiūrėti ir aš jau noriu jo. Ar man čia reikia būti, kad paimti kažką? Jo, čia, gerai, čia kažkur turi būti treasure. Čia, man atrodo. Jo, extravagant clock. Yes, extravagant clock. Tada yra stonai kažkokie. Vienas stonas. Kitas stonas. Trečias stonas. Paimam. Nugi paim, kiaušinis. Ir tada reikia lėkti sudėti juos čia. Ir dabar reikia surušiuot, man atrodo, ne? What the fuck, kas vyksta? Jo, what the fuck? Ką čia reikia padaryti? Aš pasižiūrėsiu end rezultatą. Gerai. Ne, šiaip negerai, nes nesuprantu, ką čia aš padariau. Ir ką čia reikia man padaryti. Kodėl čia dabar du kardai? Galima rotatint. Ah, ok, viskas aišku. Bet tai... Ne taip turėtų būti. Bet tai taip ir turi būti. Toks ir yra end rezultatas. Confirm, nu. Ar čia dar yra skirtumas, kurią pusę? Nu ir kodėl jis neatsidaro? Taip ir turėtų atsidarytgi. Gerai, apsukam šitą. Įdedam čia. What the fuck? Ko aš nepadariau? Gal kažkas žino, ką čia reikia padaryti? O, Kestutis, kiek primėdė, maudžiu, nice. Čiurkom. Vieną kartą valgėm tuos žiauriai aštrus ramenus, sako, su tokiu kaimišku akcentu, kaip tos čiurkos valgyti galiu tokį šūnus. Nu, čia jau prasideda, jau čia nacionalizmai visokie. Nu, gal čia ir rasizmas šiaip, nes irgi rasiai.
Hebra, ką aš netai padariau, galis man paaiškinti? Tikrai nesuprantu, kas čia ne to. Turėtų atsidaryti. Čia yra taip, kaip ir rodo. Tai kame čia skirtumas buvo? What the fuck? Tipo, iš kitos pusės buvo kortelė. Nesupratau bairio, žinokit, tikrai. Be šansų. Įdomus. Įdomus tikrai dalykas čia buvo, ką tik. Bet mes judam toliau. Mes tikrai nestabdom. Už 130 collectible dabar bus. Va, šitas, 130. Dar yra. Dar yra ką paveikti, bet jau mažėja. Jau mažėja tikrai. Bet šiaip ir artėja jau ir žaidimo pabaiga. Oi, nu kaip pabaiga. Nu, tipo, jau pusę man atrodo įveikiam, nes aštuntas chapteris yra... Aštuntas chapteris yra... Viduriukas. Kažkur čia kažką reikia vėl paimti. Smokey. Nu ką pastrigau, nei aš ten pastrigau, nei ką, tiesiog puzlė debiliška. Ką, herkidze gero, baudingas vimintas, nieko, o dabar durna žiauri puzlę sprendžiau ir turėjau gaidą prieš akis ir nesuprantu, kaip aš neįsprendžiau jau žiauri greitai, nes užstrigau tiesiog prie jo, žinodamas atsakymą. Bet ten kažkaip tikrai, kad ne aš. It's not me, it's puzzle. Iš kur Ferrari pastėjo tokie emoji čia atsirado? Kaip tu juos gavai? Čia yra 16 iš viso lukai chapterių. Čia ne mano kaltai. Mano geriausia frazė. Čia ne aš. Ne. Viskas. Šiandien baigiam. Nafik. Nebežaisim šito žaidimo. Kodėl? Buvo viskas normaliai su Residento game'ais. Nei vienam fucking game'e nebuvo voro. Nei vienam game'e nebuvo voro. Nu viskas, ne, nafik nebenoriu žaisti. Užteks jau šiandien matoj 9. Pisdum. Ne, nu kurminu, nesąmonu, jūs nejuokinkit. Nu ką jūs kalbat? Ar išlaikiai savo poziciją? Tuoj mažiais. Nu, aš manau, kad sunku tai bus dabar aplenkti tiem. Jo, išlaikiai 34, o Ferraris 28. Ignelis 22. Nenoriu. Kebra, žinokit, nenoriu. Pasidūd. Na, nu ten varų lizdas, bet nu ten varų lizdas, bet ten teoriškai varų nebūdavo. Ten tiesiog taip pramintas, o čia pažiūrėkit, ko... Viskas svarko, Danai, svarbu, užsukai, pasisveikinai ir sėkmės tau, kad ir ką tu bedarytum. Aš einu verkt. Blėt, kaip nenoriu. Eina, nafik, tas voras nušoko, žiūrėkit. Eik, šikt, kurmi, kada kūdas tu mažas. Pizė, nu kam reikėjo, nu buvo viskas gerai su šitų geimų, va dabar sušiko viską. Nu nereikia vorų, nu palikit juos ramybį, nu tiesiog tegul būna kituose žaidimuose. Kūrimi, dar jeigu kokių lubų vaikščios jie čia. O, sveikas. Išsigandau biškį, nemeluosiu. Nėra, įsaugom. Nu, blemba, sklemba. Nu, skarpionas, jo, čia šiaip labiau panašu į skarpioną, bet tos sušiktos kojytės jau. Not for me, žinokit, not for me. Kur čia kitas tas collectible? Gospadį, toli labai. Žvengi, štai dar babulka per tos garsakalbius, o tokie užsienu. Norėčiau padėkoti savo mamai, tėvui. Kur čia kažaudo? Jau viršuje susistatė, blemba. Kur migavau ir iš antro karto nepataikys, žinokit, iš karto būčiau išjungęs. Tai aišku, prie visą šūdų visokiausio. Tokiai šveisio šeimų.
Flashlight, tai pasbaigsiu su čia mandravojimui, žinokit. Pajėkali. O, matau vorą, matau vorą, matau vorą, matau vorą, matau vorą. Parbėga, parbėga, parbėga. Nu tu kurmi, ciknis tu, čigonas. Man svarbu vorą nužudytą. Gyvas jisai dar. Gerai, sprogo, viskas ramu, ramybėlė. Apsiraminot? Ne, dar vienas gyvas. Gerai, su pistulka tada mes jį. Nu, davai, kirsk, kirsk. Pats, viskas. Senai buvo, nu ką jūs kalbate, aš niekada nebuvau bailys, apie ką jūs kalbate, aš nesuprantu. Iš kur jūs traukiat? Vieną kartą ten dieve. O ne, fuck you. Ai, kit šik, nekenčiukai ant sienų. Nekenčiukai ant sienų ir ant lubų. Nu fuck this game, ne, viskas, nafik. Nei bailys, nei ką, tiesiog debiliškas žaidimas. Nežaisiu daugiau gyvenime. Ai, blėt, kodėl, nafikas turi. Nu kodėl, tie sušikti vorai turi būti dėti. Bet ar aš bailys? Ne, bailys, viskas. Eikit jūs nahui, eikit jūs nahui. Tai duok tą shotguną. Ai, kurva, užšoko dar jie. Va, jų mat, negaliu, viskas, piet, piet. Aš nekenčiu jų. Nekenčiu vorų. Nu čia ne voras, skorpionas kažkoks, bet tos kojos. Aš nekenčiu, kai daug kojų būna. Vieną koją gali turėti visi. Man jau ir dvi kojos per daug. Pasijungiam partiją, už tave pereisiu. Nežinau, nekenčiu. Neveikia, nu blemba, gerai, kad tas neveikia. Nu, manęs gal irgi dabar toj neveiks. Aš tiesiog dabar labai, labai kažkaip pradėjau, nu, tipo, sureikšmintai. Reikia tiesiog nekreipdėmės ir viskas. Nieko panašaus nebuvo, Pepe, baigiam. Kurmi, nu tu čigono taboras sušiktas. Dar su voro nugaros, nu. Palaižyk mano šikinę. Apsiraminot? Viskas, pasigydom. Gerai, iškentėjom, viskas normaliai, viskas ramiai. Viskas, nuo šio laiko nebebijom. Nieko nebebus. Šlykštus nafik padarai tie vorai, aš jums taip pasakysiu. Nėra, kad jie tipo baisu labai, kad jie čia kažką padarys ir panašiai, bet nu šlykštus padaras tiesiog. Tiesiog yra šlykštus padaras ir aš jums nieko negaliu daugiau pasakyti. Man tos kojos tiesiog yra šlykštu. Nafik reikia 8 kojų. Kas tu per imbecilas, kad tu neužtenka 2 tau? Būtinai 8 ir dar tokius šlykščius. Šitą čia reikia padaryti. Suprantu, kurį čia man rodo padaryti dabar. Pačioj kažkoks yra. Drop downinam. Ne, bet ir ne čia. The fuck. Čia gal? Kas čia apačioj? Oi, ne, čia jau išeinu. Ne, reikia grįžti atgal. Žodžiu, čia kažką reikia kažkur padaryti, nežinau tik kur. Viso, nebijau. Nu gal ir buvo, taip, nu ko čia tokio. Turiu gi parodyti, kad vyriškas aš. Hebra, kur yra? Matėt kažkas? Toks dar yra. Nu kaip jūs matėt, jeigu aš vienas tik matau per savo ekraną. What the fuck, kur jisai čia stovi? Gerai. Čia stovi. Žinokit, tiesiai šviesiai aš jums pasakysiu, nesuprantu, kur čia jisai ką daro, bet čia kažkur reikia palenkti svirti vieną. Čia vat yra va tokios va svirtys. Čia va dar viena yra, bet turi būti kitokia, viena kažkur apačioj. Nu čia viena svirtis yra už vartų, bet jeigu čia einu, tai viskas, aš jau praeinu ir aš jau nebegrįšiu čia turbūt. Nu pabandom. O, gal ir grįšiu, palaukit. Gal ir viskas tvarko, jo grįžtu. Nu sveikas, matau šį. Voras buvo, ne? Kur jis ant lubų? Ar sprogo? Ble. Kurme, aš sakau, kad šoks tu čia.
Eina nafi, kas vyksta. Bleba, kaip nekenčiu. Kaip aš nekenčiu jų visų. Dar jis vieną užsipuolė? Kas čia per imbecilai tie vorai, aš nesuprantu. Davai, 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 nukoš, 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 o Jėzus Marija, davai, šaudyk, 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 nu kodėl jisai nemiršta. Aina nafik tas voras ir jisai dar atbėga. Šau, bliat. Nu, pipiec, nu, pipiec, nu, pipiec visiškai. Gerai, viskas normaliai, nieko baisaus. Šidrumas Savickas. Gerai, dabar čia turėtų būti kažkur, ne? Jo, radau. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, radau to, ko man reikia. Kažkur girdžiu aš dar garsų, žinokit čia. Nežinau. O, okei. Dabar supratau, kam čia jinai kabėjo. Atsiau, kad tuoj užšoks kažkur. Nugi, nes negali ramiai, negali ramiai pasibaigti. Būtina, kad užšoktų kažkur. Gerai, darom šitą. Tada... Jisai kažkur užlipo, žinokit. Kur jisai užlipo, tai nežinau. Čia va. Baik Ferrari, nesakyk tokių dalykų, nes žinok, per ausį gausi vieną sykį. Pakelti kokį kelmą ir paimt vorą, jeigu bus. Nu, nenori to garatuko padaryt, davai. Įdedam. Pepegos vardą į ratuką. Šešis kartus Pepegos vardą įdedam. Ir yra penkis kartus žodis ban. Ir vieną kartą žodis kick. Va tokį ratuką aš prasukčiu. Ir aš tau nejokauju, žinok, Pepega. Žinok, už tokius bairius taip. Kitaip nesusikalbėsiu su jumis. Myro? Myro. Davai. Davai, padarom. Padaryk, Pauliuška. Bats. Čia šitas, ko man reikia? Ornite necklace, jo. Labai gerai. 132. Ar dar kažkas bus? Nebus, bet bus kastelinas kažkurioj vietoj. Plastelinas. O, šiūdė. O, tu šiūdė. Nežinau, žinokit, kur aš bėgioju, aš tiesiog bėgioju, kad bėgiot. Kas šitas atidaro? Ar mes čia nebuvom? Buvom, aišku. Kažkaip dabar išeit reikia man. Treasure pasiėmiau, bet... O, atsirado. Jeigu jau puola, tai reiškia, čia ir... Nebeturiu kulkų. Kas čia per surprise, surprise. Pasigaminam. Bet tai tik 7, tai kas čia per šūdas, skaityk nieko. Nu tai yra pabėgam. Nešaudysiu tikrai, nešvaistysiu kulkų. Aš tikrai nebūsiu gaidys. Na, aš pataupysiu. Šį sykį aš tikrai pataupysiu pinigėlius. Hei. Ne pinigėlius, o kulkytės norėjau sakyti. Duok į kast, Spidermenas būsi. Dėma, aš šiaip kai mažas buvau, tai ir galvodavau apie tai. Kur mano brolis? Namie turbūt. Gyvas dar. Ai, buvo savaitgalį Lenkiją išvarę su futbolo komanda. Futbolistas jisai dabar tapęs. Ir jūs nepatikėsit, kas buvo. Parsivežė MVP. Įsivaizduokit, MVP parsivežė. Nu tu kurmi galvoju, aš šitiek metų langiau, ką aš nei kartu MVP negavęs jisai va. Nu varė į Lenkiją, parsivežė MVPistą. Sėdė ramus. Tai maladėts, maladėts, tikrai žiauriai gerai. Svarbu, jam patinka, jam gerai sekasi, gerai lošia. Malačius. Taks, kur čia reikia bėgti, reikia man nušauti kažkokį telapistą čia kažkur. Va. Nice, 8. Labai gerai. Tada bus treasure kažkur. Surprise, surprise. Štai čia va. Siemam, emeraldas, labai gerai. Ir dar vėliau kažkur labai, labai toli bus dar vienas, bet man gyvybių nulis. Pasigydom.
Ne tai pasigydžiau. Va taip reikėjo. Tai tu sukur herkizę, nes kiti rezultatų nematys ir aš galiu meluoti. Jei tau įkanda voras, tampi Spider-Man, taip pat tai bet, tai tampi Batman, herkus, tai tampi bailiu. Čia dabar. Čia dabar. Kas čia per įsikalinėjimai? Nu, žinokit, liūdna darosi, man jūs šestumėt ant manęs kiekvieną dieną dabar. Pavydė. Nėra kad pavyčiu, žinai. Ko man, ar ta MVP? Taip, tas MVP nieko nereiškia. Taip, baik jūs. Tikrai, kad nepavyčiu. Klausia su juo video. Tai aš vat galvoju, blemo, gal kokį fulės video reikia padaryti su juo. Vėl sugrįž futbolo video į kanalą. Na, būtų geras, ne? Tai kur man eit? Na va, matau jau. Važiuojam. Kur tu čia įbėgai, klaunas? O aš kartais ne iš čia parėjau? Gal ir ne. Negaliu šitai praeit? Kai šitaip sumastė? Žinokit, tikrai nežinau kur eit. Išeisime tada iš gimtanio, jeigu Koks mano mėgstamiausias game, kurį žaidžiau? Nežinau, neturiu aš vieną mėgstamiausią. Daug man patiko. Spider-Man'o geri game'ui, Batman'o, The Last of Us, Uncharted'ai. Kebra, kur man bėgti? Aš nebežinau jau. Aš visur atrodo buvau. Kur aš dar galiu nueit? What the fuck? Čia negaliu. Ar man jį reikia pabandyti nužudyti šitą? Wasting ammo. Tai gerai, tai tu man tada patar ką padaryti. Leonidai tu. Aš nelabai galiu čia kažkur yra daugiau. Nušokom atgal. Spider-Man'as patinka, vorai ne kažkaip skema skamba. Čia irgi negaliu nušokti. Dyvizu, nu, naujas video Huberto smugiavo man į veidą ligoniją apie mėnesį praleistų. Nu, gal nebus jau taip žiauriai. Gal nebus. Va čia reikėjo idiotas. Nu, triusikų triusikas aš esu, nu. Ih, bėk, nu tu kurmi ciplionka. Šokam. Visaž su Hubertu, Tai reiktų grenį trečią padaryti su juo. Populiariausi video. Sėdžiu nubaustas. Ką tu gaudai? Nu, man atrodo, jeigu mes įveiksim šitą bosiuką, tai pasibaigs dar vienas chapteris, tai... O gal ir ne, gal ir klystu. Ką man dabar daryt? O, dropdownit reikia. Vai, važiuojam, hebra, mes čia pavarysime, čia tokį jų reikalą užsuksim, jūs ten neįsivaizduojat, kas čia dėsis. Salam aleikum. Važiuojam, hebra, važiuojam. Pasėtų. Man atrodo, veltui aš esu susprogdinau, nes tik save susprogdinau. Grenį streamą? Jau, nemanau, kad mes įstreaminsim. Gal nebent kokį video padaryti reikės iš jo kažkada. Pagaliau pereiti grenį 3. Aš vėl pasiklydau, mėlyjei. Jaučiuosi paklydęs. Gal čia galiu užlipti? Gali tai būt? Jo, gali, man atrodo. O, idealiai, sumačiau. Na, aš protingas, baisiai. Canonas tikrai mums padėtų čia. Reikia tik jį išsikelti.
Dabar, blėt, neužlips ant jo. Haitos va paršoka. O! O! Lipk, lipk mažuti mano. Važiuojam. Viskas čia bus kietai, viskas čia bus normaliai, viską mes perėsim, nepergyvenkit. Dar reikia vieną akmenį nušaut. Šaunam. Vėl viršų reikia lipt. Lemba, kaip aš nubėgau ne į tą pusę, va, laiptagi. Idiotas. Kad jis streamintų ir už tave žiūrėtų toiletus visus. Tai jo, nunešiau tevam, tai galimai, kad jisai jau pasinaudos tų kompų. Ką pradės streamint, blemba, dabar tai ir žinai, streaminu aš ir žiūriu, pas į 4 milijardai žmonių žiūri. O, kurmi galvoju. Neduosim, neduosim jiems streamint tikrai. Bet tikrai bus geriau už mane. Šiam dar neperleisiu savo legacy. Nu, Ferrari apie ką ir kalbu. Gerai, čia kažkur turės būt. Oh shit. Oh shit. Pridariau. Oi, kaip pridariau. Buvo collectible. Aišku, jis nėra baisiai svarbus. Bet gerai, grįžau aš čia kažkur. Jisai nėra baisiai svarbus, šiaip mes galim jį ir gal ir praleisti. Bet dėl viso pikto, kad neskaudėtų šiknos, pasimsim gal. Aš dabar nežinau nafė, kaip iki jo nueit baisai, ten pizėjo toli kažkur buvo. Ne, ne čia. Aukščiau. Jau aukščiau čia jau neužlipsim. Nu ir nafik neimu. Nu ten rubina. Bet tai palaukite, jo nerodo kartais kaip. Kodėl jisai nebedega? Ar tai reiškia, kad aš jau nebegalėsiu paimti viskas, jisai prarastas? Ne, tai šakės. Ai, ne, dega. Tiesiog užsleptas, ane? Bet tai kaip man jį paimti? Čia jisai, ar ne? Blem. Atsikabinkit, vilpapintai. Kaip man dabar į viršų pakilti? Ai ne, va čia radau. O, tu kurmi, ačiū dievui, gerai. Nes man yra achievementas paimti visus, kurie yra ant mapo, šitie treasuresai. Tai jeigu būčiau šito nepaėmęs, tai viskas būtų kakutis. Būtų pasibaigę. Kaip Hubertas mikrofoną buvo suknisęs? O kaip jisai buvo suknisęs? Kada jisai buvo suknisęs? Aš esu daugiausiai suknisęs mikrofoną. Už šito mikrofoną tai nafik atiduot reikia kažkam, va Hubertui gal. Noriu jau naują nusipirkti, aš jau tiek jį atidaužęs. Numestas ant žemės, nežinau kiek kartų. Ir apšėjau, ir šitas laidas vos laikosi, ir šiaip, biškai, man atrodo, blogėja kokybė jo. Ne, tai užsimuškim. Bet šiaip, kaip gerai va praėjo šitas chapteris, ne? Nebuvo Ashley. Visiškai ramiai viskas baigėsi. Dabar reikia žinot, ką man padaryt. Dabar man reikia fucking grįžti atgal prie šito Canon'o ir susprogdinti duris, nu tu podcast'us pradės Hubert. Kažkada nudaužė tinklelį. Gal, filtrą man atrodo gal, bet nežinau, neprisimenu. Kiek dar streamas jau turėjo baigtis, bet va, tuoj va, pabaigėm šitą chapterį, nes liko 2 minutės jame. Ir tada, manau, baigsim iš karto. Davai, imk tą savo katapultą. Šaunam. Viskas. Dar vienas čepteriukas pereitas. Nu va taip va po 2 čepterius į dieną pereinam. Tai greitai. Kiek kelintas dabar bus? Bus 9. Tai rytoj, pavyzdžiui, ne, nu rytoj nežaisim. Gal rytoj gal šitą pabandysim. Gal Ragnaroką. Tai rytoj, nu blėt, vėl sakau rytoj. Kitą kartą. 9:10. What the fuck? Vėl jis į mane pasgavo? Kiaušius. Nu, negeri dalykai vyksta, žinokit. Nu, paslydo. Taip jam reikia. Pasakyk, kas bus ištikimiausias žiūrovas. Gerai, pasakysim. Pasakysim, pažiūrėsim, padarysim. Ashley, where are you? My little lady, my little princess.
Come back to me. I love you. Don't leave me. Ne, aš šiaip nenorėčiau, kad negrįžtų, nes aš noriu su tą Chinese lady pabūti. Gyva vėjus su PS Place. Šta čia marmukė verkė? Aš nesuprantu, tai kam verkti, jeigu tu esi apsesta, nu tai taigi mes suprasim, kad tu nu, šūdus darai, nu tai nereikia čia dabar bėgti ir verkti. Mūsų tikslas yra išgelbėti ir mums dabar viską sunkina. Nesuprantu. Baisu. Gal iki Resident Evil 9 baigsim. Baisu. Ne, nu svarbu šitą platiną pasimti. Ne, aš iki Resident Evil 9 norėčiau pasimti Resident Evil 2, Resident Evil 3 ir Resident Evil 4 platinas. Nes 7 ir 8 jau turiu, tai va dar 3 game platinas reiktų pasimti iki 9. Tikiuosi, kad spėsim, nes dar reikia ir GTA 5 iki GTA 6 pasimto. Ten tai nežinau, vis nepradedu, bet gal penktadienį vat, pagaliau pradėsim. Bet dar reikia Ratchet & Clank perį dar vieną kartą. Nu, jo, tvoj, man, nežinau, ar pradėsiu šiandien ar ne, bet... Ir ne tai, kad perį, ten man reikės kiekvieną fucking enemy. Nu, ne, net nepasakosiu, nes jau nervas kyla. Viskas, kebra, perėjom. Perėjom dar vieną čepteriuką. Yes, I would like to save chapter. Tai va, dabar yra devintas, tai rytoj perinam devintą, dešimtą, sakykime, ne? O, vaikinai, ką aš jums devintą perėsiu, žinot, kiek čia yra collectibles devintam? Va, devintas ir dešimtas yra daug, vieni iš daugiausiai collectible turintys chapteriai. Nu, laukia bus neįdomu. Ne, aš nepakalbu, žinokit. Žodžiu. Taip, naujienų dėl achievementų, man atrodo, nėra. Tik tai, kad varečiate trunksta vieną sušikto. Nebenoriu. Tai va, palaukit, einam dar, žinot ką, pažiūrėsim. Sakėt, norit pažiūrėti taškų, ne? O, tai va. Aš nematau pats nieko per kitą monitorių. Suicide Squad paro progresą. Ten mažai, per PSN profiles galima pažiūrėti. Ten mažai, nes ten dabar realiai grindas likėtis tik tai. A, ir nusipirkau šitą premium memberį lifetime'ui. 12 eurų tik tai skainavo visam gyvenimui. Tai galvoju, ai, pizdum pasiemu. Va, su jis atskuodo 18, tik tais iš PM1. Nu, čia šūdas, labai didelis grindas yra. Incursion mission, tai čia padaroma. Čia irgi šitie du padaromi, bet va čia jau prasideda fucking grindas. 20 levelio ten reikia laimėti misiją ten tokią. Tada čia easy, tiesiog reikia pasibaigti side missionai, tada challenge'ai irgi easy, su guide'u pasibaigsiu. Ir va, tada su visais pareičiant max level. Ir aš šito nemačiau, kai pradėjau, ir aš tik tai su vienu charakteriu žaidžiau. Aš man atrodo, su Harley Quinn visą laiką žaidžiau. Ir dabar visi šitie trys yra realiai pirmo levelio, o jinai beveik max. Ir tipo, čia yra šūdas, nes aš jau beveik baigiau istoriją, ir kai baigi istoriją, sumažėja priešų. Nu, karočiu, ten aš net nepasiskaičiau. Nu, čia pofik, dar vieno trūksta. Čia irgi dzin. Bet yra, va šitas šūdas, ne, čia šitas dar šūdas, dar pofik, nes spam, bet va šimtą reikia kompletinti. O aš jau baigiau istoriją, tik 28 turiu. Ir sunkiausias yra, kad reikia, va, squad level, 50. Tai kai pasiekė su visais max leveliai, tada dar su visais ten turi lošt, kad dar geriau ten, nu karo, čia ten šūdas. Kaip tau rašo, kiek tu padarei, nes čia yra progresiniai trofėjai. Tarpsime, kai kurie trofėjai, jeigu kuriejai padaro jos tipo with progress, tu tada gali sekt progresą. Bet ne visi trofėjai tą turi ir seni gameai to tikrai neturi, nes čia nesenai man atrodo pridėjo šitą dalyką. Nes, nu, pavyzdžiui, tu pasižiūri NBA, yra kai kurie, va, bet pasižymkim Batmanas, pavyzdžiui, man atrodo, nei vieno progresinio neturi jo. Nors čia yra, va, perform 5 perfect shots, bet nei vieno nėra, nes, nu, jisai 15 metų game'as, tai tais laikais, man atrodo, dar nedarydavo. Dabar čia kai kurie, va, žaidimai turi, va, šitus naujus Elden Ringas, man atrodo, nei vieno neturi, bet čia ir nelabai yra progresu. Ta fuck, išsijungia visi langai, man žinokit. Viską pamečiau. Nebeturiu nei čatų, nieko. Restorino, bet, pavyzdžiui, YouTube'o čato nematau. Palaukit, reikia man... Aš nematau čatų, palaukit.
Nežinau, ką šitokio suspaudžiu, bet mane išjungia tiesiog. Nugi. Taip, kas čia vyksta. Tai va, bet jo, rodo. Taip, dashboardas, pasižiūrim. Kestautis pridonėti nuo šiandien dafiga. Bet tai čia šūda rodo, aš nesuprantu, ką čia rodo, kodėl čia negali normaliai parodyti. Su šikti streamlabsai. Analytics. 8-2 eurai. Nenormalu. Vienas sponsorius. Ai, tai tipo narystė. Super chatai, subscriberis naujas. Bet mums tai nerūpi, mes einam į loyalty. Vaflis, pirmas, su 44, visas streamo realiai buvo. Ferraris, antras, su 38, Ignelis, Pauliuška, Pepega, Džiugas, Aurimas, atžiūrėjo beveik visą. Ir dar visi kiti, Another Weaver, Drapsnetas, Donkas. Wow. Net žmonės, va, šitų žmonių realiai, nei karto, net, man atrodo, nemačiau žinučių. Pavyzdžiui, jie yra iš Twitch'o, ne, ir jie pražiūrėjo beveik dvi... Kas vyksta? Jesus Marija, kaip čia man stringa viskas. Ar jūs mane matot? Ir mane dievaži kažkas hekina, žinokit, sik, sik, sik. Žodžiu, tikiuosi matot ir girdit, nes jau čia man kažkas tai vyksta. Streamas veikia? Ne, liktais veikia. Gerai. Vat, pavyzdžiui, šitie žmonės, ne? Another Viewer, Drapsnetas, Donkas, 8FDS, Markzinkas, Eroja, Debilė Stein. Atrodo kaip botų pavadinimai šiaip, jei atvirai kalbant. Bet jie beveik 2 valandas, ne? Ne, čia kažkas fucked up. Kaip jie galėjo valandą 9.2 žiūrėt? Nu, ne valandą 9.2, bet... Jeigu vaflis atbuvo realiai beveik visą streamo, jie turi daugiau už vaflį, bet mažiau taškų. How is this even possible? Nežinau, Ignai, ką dar su tais pointsais čia darysim, bet, nu, dabar renkamės, vėliau kažką sugalvosim. Aš 22 turiu. Nes Edgarai, aš turiu darbą. Ir aš grįžtu vėlai po darbo. Ir man reikia tada pavalgyti. Aš, pavyzdžiui, šiandien grįžau po 6.50, po 7 kažkiek pradėjau dar streaminti. Ir aš nesu dar pavalgęs ir nesu dar palsėjęs, tai aš tikrai nenoriu labai ilgai streaminti. Tai aš dabar dažniausiai turbūt darysiu kiekvieną dieną gal streamus. Nu, ne kiekvieną dieną, bet bandysiu. Gal kas antrą. Bet juos darysiu trumpus po 2 valandus, negu ten, žinai, savaitę nedarau ir tada padarau kokį 1-4 valandų streamą. Ar yra nors vienas iš Twitch'o žmogus, kurį mes čia matėm? Čia tokie man botiniai pavadinimai, ne? Jums netrodo? Visiški botai. Vat, nors vienas iš čia esančių yra, parašykit į Twitch'ą kažkas. Nes aš Twitch'ą matau tik tais Igną, Vaflį, Ferrari ir Pauliušką. Karts nuo karto. Aišku, aš nieko nesakau, jeigu jūs nenori čia atinti, čia ir nereikia, bet man tiesiog įdomu, ar čia botai, ar kas, nes čia visi jie po vienodai laiko turi. Nu, man atrodo, kad bus botai. Nes vardai tokie šudini su skaičiais ir laiko per daug, ženkliai per daug čia to laiko. Nu, nežinau. Pabetint galim? Betting profile. What the... Nu, žodžiu, čia reikia išsiaiškinti, čia reikia pasižiūrinėti, aš nieko nežinau, aš tiesiog pabandžiau uždėti ir viskas. Tai vat viskas, sebra, aš jau šiandien einu, ačiū tiems, kas buvo, pažaidėm, visai įdomų žaidimukas, dar liko pusę maždaug, bet jau normaliai, tik tai kaip pagalvoju, kad dar kokius 4-5 kartus reikės šitą žaidimą perėti, nes reikia achievementų, tai viškai vargu, bet viskas yra tvarkoju, šiandien nusišnekau, sorry, nepykit, kažkoks keistas aš šiandien nesu. Tikiuosi, rytoj bus geriau, nes rytoj dirbu iš ofisų, tai taip nepavargsiu, o rytoj, manau, pastreaminsim God of War Ragnaroką. Ir jeigu mums nepatiks, tada, manau, šoksim prie rezidento atgal.
Nežinau, gal kažką kitą pamastysim, bet kol kas per kompą aš nieko nestreaminsiu, nesakau, nesusisetapinęs nieko, tai neprašykit nei Foresto, nei jokių ten Dead Signal ar Welcome to the Game, nes nieko per kompą nestreaminsiu, viskas dabar tik tais ant PlayStation'o. Viskas, ačiū Pepega, ačiū Pulušką, ačiū Ferrari, ačiū Vaflę, ačiū Ignelį, ačiū visiems ir iš YouTube'o, myliu, bučiuoju, sėkmės jums, labanaktis, kas dar eina namų darbų daryti, eikit namų darbų daryti, kas eis valgyti, tai skanaus ir aš atsisveikinu, viso gero, viso davai, iki.